Ok, gerą dieną, kolegos. Su jumis vėl laida rekomenduojam. Aš esu Arnas, šalia manęs Vainius. Vainius. Ir kaip ir kiekvieną, kas antrą savaitę, mes su jumis. Tai labai malonu, kad vėl mūsų žiūrite. Mūsų yra jau beveik 200. Tai būtų malonu, jeigu... Būtų 2000. Ai, netgi taip. Okay. Nu, gal kitais metais, bet... Realiai būtų malonu, jeigu dar nesate pasubscribinę, tai pasubscribinkit. Mums labai svarbu iš pradžioje šitie skaičiai, tai žinoma, jeigu patinka... Nesvarbu kur, bet dabar tai ypatingai svarbu. Dabar ypatingai svarbu, tai jeigu patinka, palaikinkit, jeigu kažką sugalvojot, pakomentuokit, jeigu norit pasibart, padiskutuot, vėl pakomentuokit. Jo, mes in. Jo, komentarai skaitomi, aš netrašau, Vainius atrašo, tai yra, mūsų yra bendra nuomonė, ne bendra, atsijimu žodžius, atsijimu, tai yra Vainiaus nuomonė. Aha, jo. Jo, okei. Okay. Nu, mes bandom atsakyti visiems, tai kadangi komentarų dar nėra tūkstančiais, tai kol kas dar kiek spėsim, tiek atsakinėjom. Tai va, to šiandieną matysim, iš pradžių tai gal norim pradėti nuo kino naujienų, kas naujo. Nedavai. Tai okei. Okay. Pirmiausia, kas man keisčiausiai yra, tai kažkokia keista įmonė pasivadinusi Apollo. Ne šita. Tikrai ne šita. Ne mūsų hostai. Siūlo Paramountui jį nupirkti už 11 milijardų, kas mano akim yra pigiau grybo. Nu, kas nors turit, užmest ant 12. Pasimt savo. Ne, realiai, paėmus, Paramountas turi savo platformą, kaip čia pavadinti, nežinau. Viaudiškio? Nu, taip. Paramount Plus. Taip. Tada jis kuria filmus. Jis ten užsiima dar N belekokio dydžio įmonė ir 11. 100 metų kompanija, žinai. Realiai. Jo. Ir tipo, nu gerai, paimkim dabartinius savininkus. Nu, jūs rimtai parduotumėt 100 metų statytą kompaniją už 11 milijardų. Jo, tai čia belekiek daug pinigų. Nu, bet vis ne kino industrijai, žinai, 11 milijardų, tai čia tiek uždirba studijos per metus. Tai, nu, tai va. Gal ne pliusą, nu, bet vis tiek, žinai. Aš nežinau, o ką jie savo galvoja. Turi gerų šitų frančizių, tai yra ir Transformeriai, nu, gerų. Bet yra Transformeriai ir yra Top Gunas, dabar vėl atsigaunantis, kuris, beje, jeigu jau kalbant apie naujienas, tai Krūzas patvirtino, kad bus trečias Top Gunas. Tai va, tai yra ten tų filmų ir daugiau, aš dabar tiesiog man on the top of the head, žinai, taip sakant, negaliu pasakyti daugiau, bet jų tikrai yra ir yra nemažai. Turėsim daug filmų net kitais metais, žinau, iš Paramounto tikrai, tai... Nu, hebra, dirba. Apie Top Gun trečią dar, kadangi jau prakalbom, tai klausimas, ar jo reikia ir kaip tai galbūt šiandien ir pašnekam, ko reikia, ko nereikia. Jo, iš tų senų frančizų. Apie frančizės, kurios galbūt jau yra nusiperdusios ir tiesiog nebereikia kur daugiau. Aš apie Fast and Furious, pavyzdžiui. Jo. Gerai, bet tęsiant toliau. Ir to grįšim dar. Jo, grįšim. Tai vat, Paramountai, nemanau, kad parduos, nu nesąmonės. Bet... Aš irgi kažkaip galvoju, kad čia per maža suma, jeigu šitas Maskas sugebėjo sumokėti 40 plus milijardų už Twitterį, žinai, ir paskui sušikt. Bet matai, jisai matė ten potencialą uždėt tą... Blue sign, tipo, kad... Apmokestint? Jo, ir apmokestint, žinai, bet... Na, aš nežinau, ar atsipirka, bet tai jam neįdomu, jo ten bendrai visas turtas sudėjus, ten gal 300 milijardų, tai jis ten... Jam tas, žinai, jam tas kiek milijardų, kaip man koks tracokas. Jam, man tai būtų, jam panašiai jaučiu, nelabai jaučiasi. Bais norėtųsi tokių problemų gyvenime, žinai. Mm. Ne, aš manau, jis ir lemba. Piniginių turiu galvoti. Pažiūrėktų, jis visas baltas yra, jis dienos šviesos nemato, žmogus dirba. Su žmona ten skiriasi, ten vaikai savo, žmona savo, darbas. Ne, aš tavo. Nesakau, kad aš viso gyvenimą norėčiau, I'm just saying, tiesiog dėl, kad, o, čia kiek milijardų, ai, nu, tai čia, žinai, palauk, pocket money, žinai. Šiandien pinigai. Aš visada sakiau, kad būt tokių turtingų yra blogiau negu būt vargšų. Nes tu jau, tu nebeturi jau ko siekti. Jau kur... Okei, jeigu tu turi idėjų kaip Maskas ir tu esi toksai nuo 21 amžiaus genijus, realiai. Bet... Lohas irgi, bet nesvarbu. Nu jo, bet jeigu tu būtum toks, žinai, kur, nu, tipo, turi šaibą, bet tu durniukas toksai, kur, nu, tipo, tau nelabai įdomu. Idėjų nėra, žinai, ten nesi maksisi mokslinės, negali kažko kur daryti. Aš tai, jeigu turėčiau tiek pinigų, tai tikrai kino studiją kurčiau. Niuhint ir, žinai, ir viskas. Važinėjai Rolls Royce'u, ten, aišku,
Rolls-Royce'as ten jau šūdas pasidaro, kai turi ten tiek milijardų. Garantuotai, žinok, sulyščiau visiškai į kino industriją. Filmus daryt, nafik, ten visokius. Finansuoji, produsuoji. Nu jo. Tai va, matai, žinai, kai yra hobis, tai tada biški... Jo. Bet kai nėra hobio, tai tada niuchini ir, ir viskas, žinai. Ok, kas dar? Vakar sužinojau, kad Stevenas Knightas, kuris kūrė Peaky Blinders serialą, nuo spalio liktis pradeda filmuoti filmą. Džiaugiesi, ne? Jo, ir Kilianas bus. Nu, aišku. Tik, dar, vat, dabar prisiminiau prieš mėnesį ar prieš du skaičiau, kad, aš neatsimtu aktorius, bet tas aktorius, kuris Arthur Shelby vaidino, labai prastai atrodo. Galimai priniuchai, nes gerai. Ne, ta prasme, aš mačiau fotkį, what the fuck, kas jam pasidarė. Aš tai nežinau. Tai kyla abejonių ten, ar jisai filmuosis ir panašiai, tai dėl to biškį liūdna, bet gal filmuosis, nežinau. O šiaip apie Peaky filmą, tai 22 jau Kilianas kažką minėjo, kad Stevenas turi idėjų, bet, nu, niekas nebuvo patvirtinta ir vakar vat išėjo, tai visai smagu. Aišku, jo, serialas nepasibaigė kaip pabaiga, nu, taip, nes nors turėjo būti užbaigimas, bet aš kaip pažiūrėjau, nu, netrodė kaip pabaiga, nu, taip, visiškai toks, kur atrodo, kad dar galėtų tęst. Bet aš nežinau, ar filmo reikia šitoj vietoj. Jeigu jūs pradėjot su serialu, aš nežinau, ar reikia filmo. Aš nežinau, ar tu esi matęs, buvo toksai sitcomas, community. Ne? Ne. Ten toks komedijinis iš principo apie vyresnių žmonės, kurie į tuos bendruomenės, tas community universitetą, žinai, tipo, kuris to. Ir jie tenais, nu, tipo, kaip jie studijuoja, mokosi ir panašiai, žinai, tenais ir gyvenimą gyvena, žinai, vienas iš jų iš viso tenais, žinai, 70 metų, žinai, kiti ten, vienas yra, nu, šiaip visai gerų aktorių yra tam tarpė ir Donaldas Gloveris, man atrodo. Tai, nu, jie ten tikrai gerai varė ir, man atrodo, buvo ten ties 6 sezonai sustojo ir visą laiką pas juos buvo maždaug šūkis 6 seasons in the movie, žinai. Kaip istorija vystysis, tai 6 sezonus nufilmavo ir dabar daug metų jau praėjo realiai nuo tos sezono pabaigos, paskutinę sezono pabaigos ir kažkaip, nu, buvo tyla, bet paskutiniu metu jau pradėjo kalbėti, kad greičiausiai tas filmas atsiras, žinai. Dar oficialiai nėra patvirtinta, kad jie ten filmuos, bet vat, nuruošia irgi filmą, tai žinai. Atpasakoja sezoną ir tada pabaiga, nu, atpasakoja serialų sezonais ir tada pabaiga padaro filmas. Tai gal ir nebus blogai, žinai, ir su Peaky Blinders, žinai. Aš nemačiau to serialo, tai aš negaliu nieko pakomentuoti. Ai, tu visai nematei. Visai nemačiau. Nei vienos serijos, nesu matė. Wow. Na gerai, aš pasakysiu, kad galbūt koks ketvirtas, penktas jau perėjo too deep, žinai, į politiką, ten bla bla bla. Aišku, Tomis vis tiek išlieka toks kaip Tomis, žinai, bet tas pats jų kilimas buvo daug įdomiau žiūrėti, negu, nes jie iš šiukšlių į, žinai, legitimate business, ten visą kitą. Ir paskui prasidėjo, žinai, nu, tipo, tu turi daug šaibų, tu turi daug įtakos, nu, tai ką, į politiką pradėjo eiti, ten, žinai, tu... Bet, nu, overall vis tiek buvo įdomu, tai, o ties filmu, nu, matysim, man, žinai, tik dėl kesto, kad istoriškai Jonas mirė. Ar to nelabai svarbu, bet kai nematyti pasakok, tavo šiaip... Pasakok, tiesiog, aš sėku, okei. Okay. Polą nužudė, tada šitą aktorę, ne, man neatsimu, koks esu, irgi iš parodė, Džoną nužudė, o Polė gal ne, Polė, jo, Polė. Žodžiu, Tomi Shelby teta. Mirė šiaip aktorė in real life, sadly. Arturas prasiniuchinės, tai toks, aš nežinau, kas ten vaidins, žinai, bet, nu, aš tikiu, kad jie sugalvos kažką. Ir tikiuosi, kad aktorius, Arturas grįš, sorry, nežinau, blemo, vardo pavardės, neatsimenu aš. Tai va, tiek apie, matysim. Ja. Spalį turėsim daugiau naujienų, kai pradės filmuoti, tikriausiai, kažkokių gal insidų. Dar vieną naujieną mačiau, tai kas mane šiaip biškai džiugina, bet to pačiu ir nežinau, kaip reaguoti, kad Arnoldas Švarsnegeris ir Denis DeVito pranešė, kad kartu filmuosis kažkokiam filme. Dar nepasakė kokiam. Ir man atrodo, tam buvo kalbos, kad būtų tai bus dviniai antra dalis. Aš pažiūrėsiu, kiek Arnoldui metų. Tu pažiūrėk geriau, kiek DeVito metų. Arnoldui 70 plus kažkur tai. Nu, kiek turim.
Problema, kad aš parašiau Arnold Šva ir, ir nėra nei vieno vardo pavardės, žinai. 76. Nu, nu tai kas, tai kad čia, žinai, baisa, ką jie negali vaidinti. Ok, devito. Nu. 79. Nu, abu du dedukai. Nu gerai, ir, ir, ir ką tas filmas? Ne, tai sakau, aš nežinau, dar ten, nu, tipo, vyksta tas spekuliacijas, kad tęsinį darys tų dvinių, žinai, kur buvo jie tenais, kai vaidino, bet, bet praėjo kiek, lemba, 35 metai nuo to filmo, žinai. Nu tai va, kaip tik į temą, ar verta atgaivinta. Ja, ja. Nes toks bus, tai, man... Deni, Deni, toks, nu blėt, tu... Tu negali nejaust, kad aktoriui yra 8 metų. Jo, jo. Supranti, aš tos, dabar labai Hollywood'e išpopuliarėjo tos legacy sequels vadinasi, žinai, nu, tų, tų senųjų frančizių ar istorijų pratesimai, kaip pra po 20, 30, 40 metų. Ir, ir aš nesu prieš, bet norisi, kad padarytų gerai, žinai. Ir pastaraisi, nu, ta prasme, iš tų paskutinių kartų, nu, nebuvo, kad būtų gerai. Labai bent jau gerai. Mes, tai man... aišku, mintysio turim Harrisoną Fordą su... Taip, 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 taip. Bet ir... tik vienas pavyzdys, nu gal kiti būtų geriau. Ar turime dar kažkokių tokių, kur... Nu, tai Ghostbusteriai, irgi tai patys, jo. Blemba, nu tu pažiūrėk, 73 metų tas Bilas Mirėjus, blemba, vos per dūnas pajuda, žinai, jau tenais, jau Ant-Man'e buvo baisiai žiūrėti, žinai, jau filmas ten nestebuklas, bet, bet ten, nu jis, nu apgailėtina, nu jis jau atrodo kirvarpų sugriaušta, žinai, nu ta prasme, duokit dėdui pailsėt. Ja, aš suprantu, tai kad, ne, nu aš suprantu, žinai, bet jisai, tu galvoji, jis negauna pinigų už visos tas rajonus, tai aišku, gauna. Ir visų kitų. Tai... Tiesiog ten pesivinkom yra, žinai, taip, taip. Po metais, žinai, tai... Aš tik tai nežinau kiek, žinai, nu, bet pavyzdžiui, tie patys draugų aktoriai, žinai, visi, jie gauna po 20 lemų per metus, už tai, kad vaidina prieš 30 metų, kažkur 20-30 metų tam seriale. Nu tai ko negyvent? Ko negyvent, padalyk iš 12 mėnesių. O, ta po pusantrą lemą, po du... Daugiau negu aš uždirbsiu per 15 metų, jaučiu. Tikrai daugiau. Na, žodžiu, cool. Tai jo, tai va, tai kažką jie ten darys. Aišku, būdų smagučiai fainuoliai, žinai, per Oscarus jie buvo išėję, būdų visai smagiai atrodė. Nu, abu turi savo šarmą, žinai, kad ir dedeliai, bet, bet nežinau, kaip filme bus. Nu, sunku kažkaip vertinti, nes, nu, Švarcas dar kartas nuo karto pasirodo. Denio, apart Always Sunny in Philadelphia, aš daugiau niekur nemačiau. Gal ir nebuvo. Nu, blema, kai tau 7-9, tai tu nelabai ir kažkui... Bet jisai, aišku, ten, ten tam seriale vaidina, gal kiek ten 16 sezonų, žinai, ten... Da, ja, daug. Daug. Žiauriai ilgai eina. Aš 2013 metais buvau tada kaip komikone. Jų jau gal 5 ar 6 sezonas buvo. Lema. Pristatinėjo dar net Mike'ą turi. Žinau, 100 serijų buvo. Tai gal trečias, gal ar ketvirtas sezonas, bet buvo pradėjęs. Ketvirtas sezonas, 100 serijų? Nu. Nu tai palat, jeigu 24 serijos per sezoną. Nu tais laikais buvo dar populiaru daryti po 24 serijos sezoną. Nu, jo, 20 bet 20. Vienos serijos laikas yra 30 minučių? Valanda? Ne, ne valanda. Nu šiaip tai tarp trimkiam turbūt. Aš nežinau, aš nežiūrėjau to serialo, aš negaliu pasakyti. Bet yes. Tai arba... arba arba iki 30, arba 42-3. Tai, nu, bet kadangi tai yra komedija ir sitkomas, greičiausiai bus tarp 5-30 kažkur. Ir, nu, tai žodžiu, tai jie ten suka ir suka ten tą serialą, žinai, ten spėjo pasent visi aktoriai. Aš jau apie Denį net nekalbu, jis jau tada senas buvo, žinai, bet Charles Dėjus buvo dar pakankamai jaunas, dabar jau, nu, jau tėvukas toks, žinai. Dėdė. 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 Tai, nu, normalu, žinai, bet tik sakau, vat aš nežinau, su tais aktoriai eina senyn ir aš suprantu, kad jie nenori, žinai, yra ten ypatingai kai kurios moteris aktorės, sako, kai jau pasiekia, kad jos, jos vaidins arba močiutės, arba raganas, tai jau nebenori, žinai, eit į tas rolės. Ypatingai, man atrodo, Meryl Streep yra sakius, kad jinai nenori būti apkestinama kaip ragana, žinai. Nu, nes Into the Woods buvo ragana, dar kažkur ragana, žinai, moteris jau vyresnė, žinai, bet jinai, nu, nenori, žinai, būti tuo tipiniu personažu, jau senu personažu. Nes tu senas, tai dabar tavo veidas nelabai, tai žiūrėk, dabar du pasirinkimai. Jo, būsi babulė arba ragana. Nu, bet realiai, nu, tai kaip tu gali jauną žmogų, nu, tu negali, blėt. Ne, tai negali, nu, bet tai yra visai kitokio charakterio, žinai, aišku. Ne, tai taip, bet kokia atveju tu būsi babulė. Nu.
Aišku, Hopkinsas, pavyzdžiui, savo pirmą Oscarą gavo kiek 79 metų, žinai, ar aš tuom. Galėjant tos senos jau ir aparpalį gauti. Nu, tai jisai ten tam tėvas, kur buvo filmas, žinai, kur, kur su, suplėšė visą vidų, žinai, nu, čia emociškai turiu galvoju. Apie, man atrodo, demencija ir Alzheimer, kokius ten, kažkokiu ten liga sergantį vyrą, žinai, kur taip pat dukra prižiūri. Nu, ten yra visiškai emocinis roller coasteris iš tos blogosios pusės, kur ta tiesiog nuo pat pradžių filmo spardo, žinai, ir paskui galiausiai damuša. Tai jis už tą gavo Oscarą. Bet aš, pavyzdžiui, pasižiūriu, seniukas yra Instagram'e ar TikTok'e, kažkas ten jam kelia, žinai, bet jis ten tos video daro, daro vieną paskui kitą ir aš vis laiką žvengiu, bet jis jau toks, žinai, jau toks, nu, ant ribos atrodo. Bet jis toliau vaidina ir garsina, va, šitam Rebel Moon'e, Snyder'e. Supratau, kaip tau patiko šitas filmas, su pistam. Jo. Ne, žinau, šūdus. Aš žinok, nuo širdžiai laukiu, balandžio 19, išeis antra dalis, bus galima dar labiau paheitinti. Rebel Moon'o? Mhm. Ble. Štai kur ant šūdino filmo dar kuria antrą dalį, wow, Hebra, jūs turit pasitikėjimą savim. Ne, tai ten iš karto darė. Ta prasme, ten buvo aišku iš karto, kad bus dvi dalis. Okei. Okay. Nu, bet žinai, būna kartais, kad, nu, bet ką aš daryčiau? O kino, blėta, pizdėts, ekspertas. Aha. Jeigu pirmą neina, nu, tai gal stabdom? Čia jau tik Snyder'e ir stabdysiu. Nekišam šaibu, kur nereikia kištų. Eik, tu Snyder'e fanboy, tenais padegtų Netflix'ą. Nu, okei. Okay. Bet, tai man labai jokinga, supranti, mane už... Neinam į Snyder'e. Ne, ne, važiuoju. Man tai patinka paklausyti. Žia. Aš mėgėjęs esu klausyti. Aš suprantu, kad kai buvo Justice League'as, mirė jo dukra, jisai išėjo su piso filmą, Joss Whedonas, žinai, nu, padarė tikrai šūdiną teisingumo lygą. Nu, filmas ne, tikrai nu, buvo bet, gavno. Nu, sakykim, nu, nesvarbu. Ta, bet čia, nu, pateisinama, žinai, yra jo. Priežasčių, kur, dėl kurių tu negali... Tau negali būti darbas prioritetas tokioj situacijoje. Jo, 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 tai okay, žinai, žmogus išėjo, žinai, buvo nufilmuota kiek, 70-80 procentų filmo. Jo, bet stop, irgi, žinai, aš suprantu, kad yra labai daug pašalinių kažkokių, pašalinio spaudimo, bet ar tokiu atveju jūs negalit sustabdyti filmo? Nu, bet man irgi pusiai metų. Okay. Jeigu jūs taip pasitikit Snyder'iu, žinai, jūs sustabdykit procesą, duokit. Nu, buvo streikas, žiūrėkit, nukėlėt kiek filmų. Nu tai va, tai dėl tokio dalyko, nu nukelkit tą filmą, nu blėt, nu nepadėks to, tos kino industrijos fanai. Palauks. Jo, nu supras tokį dalyką, mirė žmogus, nu tipo artimas. Nu, ne. Nu. Tai va, davė kitam režisieriui pabaigtas, atėjo, perfilmavo dalį dalykų, padarė blogai. Nu, taps jau siaubingai. Jis net perfilmavo, kas jau buvo ir ja, ja, ja. Pagal savo. Eik, tenai. Ir pakeitė scenarijų kažkiek tenai žodžiu. Nu, tipo, negerai. Nu, okei. Okay. Žmonės demandino, žinai, Snyder'o kato. Bendraja prasme, aš manau, kad čia yra žoskas čytinimas, nes tu pasižiūrėjai, kas nepatiko žmonėms ir tada padarai geriau. Nu, tipo, gavai antrą šansą padaryti filmą iki galo. Žinai. Jo. Nu, tai čia čytinimas yra. Nu, bet gerai, sakykime, šiuo atveju neįgyvendino studiją vizijos, nes skubėjo paleisti filmą, jiem reikėjo ten, na, davė ten kitam režisieriui, karočiui, whatever. Zack Snyder, tipo, release Snyder Cut buvo, žinai, ten tas ištekas. Dabar, blėt, čia marketinginis fucking triukas pasidarė. Išeina pirma dalis, Netflix'as pats anuncina, kad, oi, čia paskui paleisim, žinok, Snyder Cut'ą dar. Blet, what the fuck, daryk iš karto gerai filmą. Ne. Jau ir tai padaro, žinai, 2 valandų slow-mo festą, kur vos eina ištempti neužmigus ar tiesiog nepradėjo scrollinti TikTok'o, Instagram'os, Reels'o ar dar kokio gaidžio, blet, užsimti, nežinau. Ta prasme, norisi daryti bet ką tik nežiūrėtą fucking filmą. Nu, nes ten nėra ką žiūrėti, ten vien arba slow-motion, arba, tipo, ekspozicija, žinai, visas filmas. Nes, nu, eini pas vieną charakterį susitinki, papasakoja istoriją ir kažkokį introduction, ta, kitas charakteris ir taip juda talin, žinai. Ir tada sakom, žinai ką, o paskui paleisim R-rated 3 valandų katą, nes dabar filmas tik 2 valandos. Tu the fuck, nu tai iš karto leis 3, taigi čia ne kino teatras, taigi tu gali išleisti iš karto į savo platformą 3 valandų filmą. Ne. Čia pakeikia fishingas, blėt. Reikia, kad žmonės pakeltų viską viršų, aha. Kad demandintų, kad daugiau žmonių įsitrauktų, nes, tipo, o žiūrėk šio filmas ir dar kažkoks yra katas. Nu, tipo, pritraukia gal? Aš nežinau. Man tai skamba debiliškai.
Čia yra debilizmo bet, viršūnė, ble. Čia yra nesąmonė. Tu supranti, nu, tipo, nu, tai tave apipisinė iš karto. Nu, nu ir, ir tas dalykas, kad žiūrėkit, aš jau pasižiūrėjau 2 valandas filmą, nu, kuro man dar 3 valandas žiūrėti tą patį, tik tai labiau išplėsta, nu, come on, nu. Na. 5 valandas pagailėkit mo gyvenimo laiko, ble, išleiskit iš karto normaliai. Bet žodžiu, tai dabar bus antra dalis. Ir dabar mačiau straipsnį ten antraštės. Tipo, The Scargiver, nes tip, antra dalis vadinasi Rebel Moon The Scargiver. Mm-hmm. The Scargiver is going to be intense action kažkas tai ten. Nu, standartinė, žodžiu, jo, ja, okay. Baigėsi citata, ir taip, says Zack Snyder. Tai aišku, kad tu apie savo filmą sakysi, kad jis achujienas. Negali, žinai, naujasis mano filmas... Nu, blėt, nelabai toks. Bus toks chuinė. Bus toks, žinokit, chuinė, bet užsukit, pažiūrėkit, gal visai patiks. Ir kas svarbiausia, žinai, nu, tie katai, direktoros katai, visą laiką būdavo toks dalykas, kai išleidžia... Nu, exclusive dalykas. Jo, ir ne kiekvienas režisierius tą darydavo, bet nu. Jeigu darydavo, nu, tai taip pat dėl to, kad studija spausdavo, žinai, padaryti 2-2,5 valandų filmą, o jis turėjo medžiagos geros tikrai daug. Ir okei, okay, nu, pavyzdžiui, Žiedų valdovai tas tiko. Nu, pavyzdžiui, filmas yra 3 valandos, bet Peterio Jacksono katas yra 4 valandos vienas filmas. Nu, bet ten jis ir papildo, ten ir papildomos scenos. Ir net, man atrodo, tokia kaip animaciniai yra intarpai, žinai, nu, tokia kaip knygų, vos nei, nu, piešta kaip knygos piešiniai. Tas ten yra daug papildomo turinio, kuris labai padeda dar geriau išvystyti tą visą, nu, storyline'ą. Su Snyderiu, nu, ten nėra tas... Ir kai VOD platformų filmai gauna katus, direktors katus, tai čia jau yra šūdo krūva. Nes tu turi visiškai nelimituotą galimybę. Nu, pavyzdžiui, Scorsese paleido Irish Man 4 valandų. Nu, tai nu, gerai, nu, 4 valandas, nu, tai gerai, atsisėdo vieną kartą, žinai, ir pasižiūrėsi, žinai. Gal sustabdysi, nu, jis ten pamiegoti ar pavalgyti, dar kažką grįžti, pabaigsi paskui. Bet nereikia daryti filmą paskui kato, žinai, dar išleisti ant viršaus. Nu, kam? Nu, čia, chuinė, negaliu, manęs nervuoja, aš ne... Na, man tai patinka, man gerai, man... varyk, varyk. Jo, ir aš dabar kažkokį dar pointą norėjau pasakyti, bet gal prisiminsiu paskui, nes dabar iš pasitimo tiesiog užmiršau. Čia kaip, žinai, čia kaip psichologas, tipo, tu varyk, varyk, sen, viskas gerai. Čia yra vieta, kur tu gali... Saugi vieta. Jo, tu gali viską pasakyti, kas tau nepatinka kino industrijoje. Man daug kas nepatinka, bet no, man labiausiai, ta prasme, man tikrai nepatinka va šitie žaidimai, kai tu kaip tave kaip, nu, pipisinėja kaip žiūrovai, žinai, nes, nu, nereikia durnių ieškoti. Mes visi suprantam, ar ten žemesnio intelekto žmogus, ar aukštesnio intelekto žmogus, mes absoliučiai visi esam vienodi ir mes visi vienodai matom tos filmus. Ir jeigu filmas šūdinas yra, jis ir yra šūdinas. Nu, unless tu ten esi visiškai užkietėjęs fanboys ir tau nesvarbu, ką pateiks, bet tai yra bus gerai. Norėjau pasakyti, jo, kad... Ta prasme, yra, būna, yra atveju... Praleidi pro kitą, žinai, su rožiniais sakiniais. Jo, aš pilnai suprantu ir aš pats tą kartais darau, žinai, yra ten tam tikri filmai ar ten serijos kažkokios ar dar kažkas, nu, tipo, kur ten tuo momentu, man tas pats buvo ypatingai su Marveliu, žinai, kažkurio momentu, žinai, tipo... Nu, jo, šūdnes, nu, bet šiaip nieko, nu, nu, žinai, nu, taip, tai bandai dar ginti ir paskui po kokių 2-3 mėnesių sėdi ir galvoji, nu, nahui, nu, ta prasme, su tuo Ant-Manu va irgi buvo, ten, nu, tuo momentu dar, kol žiūrėjau, žinai, gal ir nieko buvo, bet šiaip tai ne, šiaip šai šūdas. Aš vis dar laikausi tos pozicijos, kad nahui jums iš viso to Ant-Manu reikėjo, nu, nereikalingas charakteris, visiškai, tiesiog, šiukšlė. Aš suprantu, kad jis buvo komiksuose, aš suprantu, kad jis yra visatos dalis, nu, bet galima atmesti kažko, ko nereikia. Bet man, pavyzdžiui, man kas nepatiko, tai Ant-Maną turėjo režisuoti Edgaras Wrightas ir dėl kūrybinių nesutarimų, arba kitaip tariant, turbūt neleido Wrightui daryti tai, ką jis nori. Jisai pasitraukė iš to projekto. Ir vat būtent šitą katą, vat būtent šitą direktorius katą ir viziją, žinai, vat aš būčiau norėjęs pamatyti. Nes Raitas, tai blėt, yra achujienas režisierius, jis turi labai unikalų humoro jausmą ir labai labai gaila, kad jisai tiesiog iškrito iš to viso kūrybinio proceso, nes šiaip būtų buvo labai įdomu pamatyti, ką jisai sukurs. Ja, ten paskui sukūrė, nu, taip pat, jis toks filleris tas filmas, tie filmai visi buvo filleriai. Ir aš nesakau, aš šiaip myliu Paulą Rudą, jisai nuostabus yra aktorius, labai jokingas, labai nuoširdus, žinai, visą laiką smagu žiūrėti jį, bet, nu, ten apart
to šarmingo Paulo Rudo, žinai, ir Michael Penijos, kuris tenais vaidina irgi tokį kaip comic relief charakterį, jau šiaip comic relief filme, nu, kaip ir daugiau nieko nėra, jis toks bedvasis, žinai, tai taip pat kažkaip, nežinau, biškai gaila ir norisi blemba, kad būtų supranti kokybiški projektai, tai aš tiesiog laukiu, kada išeis Deadpool'as su Wolverine'u ir galėsiu pasidžiaugti galiausiai vėl. Nu, kaip, nu, Guardians'ai buvo zrybys, Olgo trečias, žinai, bet tiesiog... Bet čia jau gal buvo, ar bus dar patesimas? Guardians'u? Ne. Tai gal ir gerai. Man patiktų, kai, blemba, labai nukrydom, bet tiesiog pabaigsiu mintį, tai man labai patikdavo, kai Marvelis darydavo istoriją, charakterių, nu, iš trilogijos ir paskui tenais ten, į Avengers gal įkišo dar kažkur, žinai, bet... Jo, realiai taip. Bet, va, nu, tipo, Thoras pirmas buvo antras buvo šūdas, trečias buvo achujienas. Ties tuo reikėjo pabaigti viskas. Nu, taip spen, viskas, ten. Kai nuėjo į ketvirtą filmą, jau buvo, blėt, grybas kažkoks, tai žinai. Ir ten paskui ten tie sideshows ir visokiai ten, tu čia atspėjai sekt, žinai, kas vyksta. Man už tose trijų filmų per metus užtekdavo vos susigaudyti, žinai, visatoje. Tai aš dar spėjau žiūrėti viską. Aš jau viskas. O kaip, nu va, nu tu pametytis kažkuriu momentu. Aš jau pametu, tiesiog, tu nepažiūri dviejų filmų ir pizda, nes jie eina va taip. Tai dar ir serialus dabar reikia sekti, nes serialai eina lygiai greičiai visatoje, žinai, ir jų istorija tam tikra prasme svarbi, nu, nes jie suveda. Ir dar kontekstas yra, iš serialo ateina į filmą, come on, hebra, jo, ne, jo. Nu, tipo, sunku. Aš jau ten Secret Invasion nemačiau, jau ten šito What If antro irgi nemačiau, žinai, nu, bet ten, sakykime, tie nuokrypiai su tom istorijom gal nėra labai svarbus ir būtini, bet nu, tenais daro tos variantus, žinai, kokie galėjo būti. Ir dabar ta multivisatos, nu ten visa saga dabar ir yra, nuo ketvirtos fazės yra multivers, ten ta, tai normalu, žinai, kad viskas į multivisatą eina. Bet, nu ten, aš jau irgi, jau žinai, jau žiūriu, jau nebežinau ten kas kur kaip kada, nes dabar irgi iš tų pačių naujienų, žinai, ar ten gandai, nežinau, kad tipo Henrys Kevilas gal pasirodys Deadpool'e, žinai, trečiam. Ką jis, blėt, gali daugiau vadinti negu Wolverine'o variantai, žinai. Tada vėl vakar dar, man atrodo, mačiau, kad šitas, nu, čia apie jį labai seniai jau kalbėjo, bet, tipo, kad Danielis Radcliffe'as vaidins irgi kažkokį charakterį. Jisai irgi teoriškai turėtų vaidinti kažkokį Wolverine'o variantą, žinai. Ir tu nežinai, kas tenais bus, nes dabar aš jau pasilgau, žinok, tų laikų, kai mes neturėjom tiek daug informacijos apie filmus. Nes dabar, blėt, kažkas tai pasirodo filmavimo aikšteliai, antakį pamatė, žinai, jau, blėt, reportina visi, žinai. Nu, nu, ta prasme, nu, duokit filmui kurtis. Kažkaip, nu, ta prasme, palikit vietos fantazijai. Ir aš nesuprantu, tu ir fanboy, žinai, kurie jo jums labai svarbu, bet ar jūs tikrai norit spoilintis? Nu, jo, viską išsiaiškini iki filmo ir tada, nu, tipo... Ai, nelabai įdomus filmas, nes jo. Aš tai žinojau, kad Wolverine'as atsiras. Ta prasme, ar su tuo pačiu, čia labiausiai, man atrodo, ta prasme, tas toks pakilimas šito viso dalyko buvo ant Spider-Man No Way Home, žinai, to paskutinio. Kai visi, blėt, detektyvai interneto pradėjo ieškoti, kur Garfieldas tenais vaidins ar nevaidins, ar Maguire'as vaidins ar nevaidins, ir davai ieškom, žinai, visur kažkas užmatė. O čia, na, žinai, tipo Garfieldas ten prie blue screen'o ir ten kažkur atsirėmęs. Garfieldas atsisėlęs, ne. Oi. Ne, šiandien, ne, čia Photoshop'as, aš manęs nėra, aš nevaidinu ten, žinai, ten pusę metų pisa protą visiems, kad aš nevaidinu ir tada atsiranda filme, žinai. Bet tai tokį galėtų tiesiog tylėti. Jo, nu, bet jį tiesiog spaudžia į kampą, žinai, pasakyt, nu, tipo, ir tada supranti visi, ai, tai trys Spider-Man'ai, nu, zaibys. Bet mes jau žinojom. Jo, bet mes jau praktiškai visi kaip ir žinojom. Nu, sakai, jeigu būtum nežinoję, būtų koks šokas. Nu, bet ant kiek kiečiau būtų buvę. Taip. Nu, žiauriai būtų buvę. Ta prasme, aš ir taip džiaugiausi, matydamas juos visus tris ten ekrane. Džiaugiausi lygiai taip pat tenais tas internete reakcijas gali pasižiūrėti, žinai, tipo. Žmonės ten kaukia, žinai, nu visiškai. Jo, aš mačiau tos reakcijas, kur... Arba ten tokie netikėti dalykai, kaip pavyzdžiui, buvo Avengers'e, kaip kapitonas pasiėmė kūjį, žinai. Taigi, atrodo, sulaužys ten kino teatru, žinai, visi. Tai va, tokių emocijų, nu, norisi labai, žinai, ir va, visas šitas, nu, internetinių detektyvų vaibas, nu, tipo, tas trendas tiksliau,
nu, gadina visą tą kino patirtį. Tai aš jau kažkaip paskutiniu metu jau tenais, jeigu atsirado kažkokia nuotrauka iš aikštelės filmavimo, žinai, dar kažką, aš tiesiog net nereaguoju, žinai, tiesiog praskrolinu ir nežiūriu, nes nu, aš tiesiog bandau savo kažkiek dar džiaugsmo pasilikti. Aš tai, žinai, stengiuosi net nesek tokių... Na... Man kai reikia, aš atsidarau ten Hollywood News, kažką, pasiskaitau ir tiek. Bet kai vat eit per tokius, žinai, ten kur tweetina, ten dar, žinai, skleidžia kažką, kur aišku, neaišku. Būtinai pats pirmas turi paskelbti. Jo, jo, bet jau prasideda ten kažkokie pliotkai, bet... Ai, kažkaip neseku, nematau. Nu, kartais būna, žinai, nu, nori, nenori ten, žinai, tik tokia dar kažkur, nu, atsiranda kažką, žinai, bet šiaip kažkaip apeinu šitą visą. Ačiū Dievui kol kas. Nes, nu, nesinori. Kažkaip anksčiau filmų išleidimo jau žinot, blėt, kas ten kestinasi kažkokius slaptus planus, ar ten... Ne, man, supranti, tai būdavo anksčiau, pavyzdžiui, slaptas kažkoks cameo yra, žinai, ar kažkokia nedidelė rolė, bet, nu, tipo, tai laukdu, nu, pasižiūri filmą ir kai jau išeina, tada, nu, premjeras dieną į IMDb atnaudina ir jau tenais įdeda, žinai. Ja. Bet iki to laiko, nu, jo nėra. Jo niekur neegzistuoja, žinai, ir tu to, o, geras, nice. Ja. Ir čia buvo, dabar aš bijau sumeluoti, bet man atrodo su Hobbs'u ir Shaw, nu, tipo tas spin-offas Fast and Furious. Nesu visiškai tikras ar tas, bet man atrodo, kad tas. Ir ten, kai buvo, tipo, sėdi Dvainas maždaug užkandiniai su dukra, žinai, ir ateina Reynolds'as, žinai, pakalbėti. Nu, blemba, kaip man fainai buvo tokia staigmena, žinai, nu, va taip, random įmestas, toks 5-3 minutėm gal, žinai, charakteris, bet nu, va tas tokia maža smulkmenėlė, žinai, kur fanam tokia, žinai, kaulą numeta. O čia, blėt. Čia, žinai, kaip Marvelio filmuose šitas amžinatilsi visada būdo. Stanas Lee. Jo, Stanas Lee, visur kažkas, žinai, tais ten komiksus pardavinė, žinai, tais ten, nežinau. Striptizo klube didžėjus. Nu, tokį, žinai, rano, bet tu pamatai ir toks, tiesiog nuoširdžiai nusišypsi, žinai. Jo, jo, jo. Ir tiek, žinai. Kad ten 2 minutės jį parodo, bet nu, džiaugiesi, kad... Gal net ir mažiau, kad būna kartais 15 sekundžių. Jo, jo, bet toksai, nu... Bet tu paskui pradėjai žinot, kad... Nu, kažkur, nu, tai žinojai, kad jisai vis tiek bus nori, ir visą laiką... Aš tai, pavyzdžiui, anksčiau laukdavau. Nu, aš tikrai nuoširdžiai laukdavau, kada steną pamatysiu. Nes pati, tu nežinai, kuris bus. Jo, jo, jo. Visiškai random. Tai dešrainius pardavinė, tai komiksus, tai striptizų klubė didžėjus. Tai ten, jo, nežinai. Paskui ten net šitam Sony, žinai, Spider-Man'e, kur buvo su Garfield'u, tai jis ten mušasi mokyklai, žinai, sausiniam ten knygas dėlioja ar kažką bibliotekoje, žinai, tenais fone, žinai, dubasinasi ten tie su Lizardu. Tai tokių, nu, tokių fainų intervalų, bet čia, sakykime, tas jau toks, kur tu tikrai žinai, kad bus. Jo. Bet sakau, man, aš labai pasilgstu tos nuostabos, to, net, nu, tokio nekalto atradimo, žinai, džiaugsmo tokio, kur, nu, nes čia dabar, žinai, žiūrėsi Deadpool'ą ir aš taip excitinsiu, aš iki negalėjimo. Man ten tas šūdų krūva gali būti filmas, bet aš vis tiek džiaugsiu. Bet aš esu tikras, kad jisai bus geras. Ištrink internetą. Jo, ir aš tavęs sėdėsiu, o, žiūrėk, Radcliffe'ą, žinai, nu va, žiūrėk, nežinojau, bet ar tikrai. Nežinau, kas turi tą tokį pasitenkinimą, kuris ateina į filmą pasižiūrėti, žinai, pasidžiaugti, vat nauja istorija. Sakyti, o, šitą tai aš žinojau, žinok jau. Nu, kas, nu ir kas, pohui, visiems pohui. Ten, kaip buvo, kur ten, iš Jurassic Parko, man atrodo, ten tas mymas, žinai, kur ten toks su havajietiškais marškiniais, biškai storulis, toks aktorius buvo, sakyti, je, žiūrėkit, jisai žinojo tą, matai, niekam nerūpi. Nes niekam ir nerūpi. Na, aš atėjau pasižiūrėti, va, tai jau ramiai. Kad ir neramiai, žinai, paeksaitinti mergaitę, žinai, nu, tipo, bet vis tiek, aš, nu, man nereikia smartesą, žinai, čia šonė, kuris, ha, sakiau, kad bus. Tie, kurie šneka per filmo metu iš jūsų, blėti, jum nekino teatrą filmų žiūrėti. Jo. Jeigu jūs komentuojat, jeigu jum 25 ir jūs komentuojat jau filmo kino teatrą, jūs, blėti, jau anksčiau laiko dėdės esat. Bet kur... man kaip knys, aš tie visi, aš apie šitus... Šiaip apie kino teatro etiketą galėtume pašnekėti. Bet... Etiketas labai svarbu. Čia net ne kino teatro etiketas, čia tiesiog common sense. Bet kur tu esi viešoj vietoj ne vienas, niekam neįdomu, ką tu galvoji, arba kokios tavo yra kažkokie, nu, pamąstymai ir ten komentarai. Tai tie, aš atsimenu, čia buvo kažkuriuo momentu, žinai, atlikėja Zara Larson tokia. Nu, yra tokia. Jo. Tai jinai iššovė, žinai, tipo... Ar TikTok, ar Insta, kažką ten karočia, kažkokį video paleido, žinai. Tai kaip tai čia negalima, žinai, kino teatre, žinai, kalbėtis ir dalintis nuo, tai kaip tik reikia daryti, jeigu jums nepatinka, tipo, kad kalba, tai jūs neikite į kino teatrą. Ir aš taip, žinai, žiūriu tą video ir man tas toks,
staigi pykčio banga tokia, žinai, taip per visą kūną perėjo, taip atrodo, paimsi telefą tiek šį sieną, žinai. Nes jeigu įsivaizduoji, kad ten jis veidas, tai va taip norėtum ir paleisti. Čia ne prieš smurtą, aš tiesiog ne už smurtą prieš moteris, o tiesiog prieš faktą, kad žmogus... Jo, pasitaisyk šitą. Yra, čia labai blogai gal nuskambėjo, bet aš to neturėjau galvoj. Tiesiog, tu ateini į kino teatrą. Tai piskit ją į galvą. Tokį, žinai. Ne, nu tiesiog, ne. Man nesvarbu, ar vyras, ar moteris, abudu... Nu, te patiliek, blė. Negalima taip elgti. Jo, taip visi, tu ateini į kino teatrą. Tai vienas dalykas, tu turi būti nusiteikęs, kad žmonės valgyti spragėsius. Šitas jau, nu, tu neišvengs. Jo, nu, tai yra kino teatras. Jeigu normalu. Tu nenori spragės, eik į kino pavasarį, ten, kur eina žmonės žiūrėti filmą tarptautinius kinus, čia ne dėl to, kad bloga, bet turiu galvoj, kad žmonės einantys į kino pavasarį dažnu atveju, nu, neperka tų spragėsių. Žiūrėk, aš šią savaitę planuoju į kino pavasarį. Ar aš, čia yra nusikaltimas man paims spragėsių? Ne, man tai visiškai pochui, bet ta prasme, pamatysi, kad tu salėj vienas būsi. Ne pochui man. Nu, tai ir gerai. Tu atėjai aš kino teatras. Nečiapsėsiu, nu, aš tyliai, po vieną savo. Po vieną? Nu, po vieną, kas po vieną spragėsius valgo? Nu, tai tokiu atveju, tai tikrai po vieną. Nu, gerai, jo. Du žvilgsnius gausiu ir aš jau norėsiu išmestus pokornus. Anyway, bet žodžiu, tai nusitikė, kad valgys spragėsius, all good. Bet mane labiausiai pisa tie, kurie, nu, tipo, slapta įsineša ten tipo čipsų pakelį. Ir traškina. Ir tada tai bando atplėšti, dar nesigauna, žinai, tai... Taip, nu, kažką, nu, dabar visi, nu, fucking, arba prieš filmą atsiplėšk? Kol dar traileriai eina, o ne vidury filmo dar kokioj tylioj scenai, žinai, o dabar paėsiu, žinai. Arba saldainio papirėlį kokį nors vinioja čežantį tokį, žinai. Žinai ką, dabar aš dar noriu parentinti ant žmonių, kurie pisa alų, blėtkinė. Aš tik noriu pasakyti, kad 5 metrų spindulių, žinau, kad jūsų alus, taip, blėt, kaip jaučiasi, labai jaučiasi, pizna tiesiog. Aš negalvoju, kad alus taip jaučiasi. Smirda, nes jeigu tu negeri tuo pačiu metu negeri alaus, tai tu užuosi, kaip geria alaus. Ta prasme, aš vat, pastaruosius kokius 3 filmus sėdėjau ir kažkur aplink mane sėdėjo žmogus, kuris geria alų. Blėt, kaip visą filmą, blėt, aš tą alų puošiu tiesiog. Ir nu, tipo, nu, tu nepasakysi, seni, negera kalaus gerai. Nu, nes nu, čia parduoda alų, kaip aš galiu tau... Ja, nu... Aš šiaip nepisuprotą niekam, aš tiesiog tyliai... Daužau tą žmogų mintysę, ar nu, žodis, žinai, visokiais. Tiesiog, aš šiaip nekonfliktuoju. Aš ką daugiausiai esu padaręs, tai turbūt iškvietęs darbuotojus, bet paprastai iki to dar nedainu, žinai, nes jeigu ir buvę šalia sėdi, blemba komentuoja, arba tipo, dabar pašnabždėsim, žinai, bet vis tiek balsu kalbėsim. O tu pasižiūrėk, kaip tenais yra, žinai, kažkas, nu, fucking, nu, tai arba tu šnabždėk, arba tylėk. Nes taip kažką nori pasakyti, nu tai pasilenki, pasakai, žinai. Nu, ne pilną diskusiją vykdyti, žinai. Prisiminiai, žinai. Ja. O tu išimėjai tos kotletus iš šaldiklio. Jo, jo. Kebra. Čia kaip Poor Things žiūrėjom ir taip po moteris šalia mane sėdėjo ir o dieve, koks baisus, o dieve, žinai. Ir taip galvoju, gal nesakysiu komentaro, ką galvojau, bet nu, ta prasme, nu tu patiliek tiesiog. Ja. Keulė, nahui. Jekavai. Bet, okay. Bet šiaip yra buvę, kad tipo, sėdi spardo kėdė, žinai, arba tiesiog žvengia, žinai, visą filmą. Nu, tipo, nu, plėt, nu, ta pusė ne komedija, žiūri, žinai, bet vis tiek žvengia, nu, vaikai kažkokie. Nu, tai atsisuki vieną komentarą pasakai, antrą komentarą pasakai, tada galiausiai, nu, mandagiai. Mandagiai. Ar galėtumėt nespardyti kėdė, žinai? Wow. Čia, plėt, tu taip... Labai, labai tramdydamasis. Kodėl tu nepajungi maro? Arba nespardot kėdžių, arba pisat iš šią nakui. Tai čia būna tai, mano trečias komentaras. O tada jau tikrai nespardot. Aišku, aš sokiniais. Iš karto -5 marozo balai. Bet jeigu nusimčiau akinius ir apsikirpčiau, blėt, trumpai, aš labai pikto veidų žmogus esu. Nu, matas toks marozas. Bet, nu, tie akiniai labai pašvelnina. Jo, bet tiesiog atsisuki ir tada, blėt, arba nusiraminat, arba pisat lauk. Ir tada... Iš karto. 5 minutės. Jo, nu, šiaip dažniausiai suveikia, bet sakau, yra porą kartų buvo, kai jau darbuotoją kviestis, arba parašiau tiesiog pažįstamam iš kino, pasakiau, sakau, blėtą tai, kad nesužpiso. Nes nereikėjo išėti, nes turėjau kontaktą. Nu, tai... Jo, aš nenoriu irgi iš filmo išėti vien dėl to, nes jūs čia... Nu, aš turiu išėti iš filmo ir pakviest kažką. Aš jo. Praleisiu 5 minutės filmo. Aš nenoriu to daryti. Dar taip pat esu pranešęs apie tai, kad Hebra rūko.
Okei, Tipo, sėdi, žinai, ir matai, kad ne cigaretės rūko, žinai, bet, nu, tas Aikosas Marvė, blėt, nu, man žiauri diorgina. Aikosa? Taip. Nu, okei, okay, tu... Ta prasme, kai laukia, tai nėra baisiai, žinai, bet... Aš esu, tipo, matęs, kai elektroninės cigaretės rūko, bet, žinai, tą tokį rūkimą, kur net ir mes darydom, kai kur, žinai, kur tu įtraukė... Ir tada labai lietai išputė. Ir dabar labai ilgai laikai. Ir tu, kai išputinėjai, ten nulis dūma visiškai. Ja, ja, ja. Tai toksai, okei, okay, nu, tipo, aš dėl šito tikrai neseksiu, ar čia tikrai rūkai. Ne, nu, tas, tai, žinai, ten, tipo, jeigu ten kažkokį garą paleidžia ir tu, šiaip dažniausiai turbūt nepastebėsi, žinai, jeigu tai tenai būtent, smazukis kverna. Tu tiesiog jauti, žinai, kad saldainiukais. Jo, jo, jo. Saldainiukų kvapas. Bet kai šitą, kai aikasus pradeda užyti, ne, tai, žinai, čia, tai jau nu, nesąmonė, tipo, nu... Tai irgi esu kvietęs darbuotojus iš salės vėlgi, ta prasme, kadangi kontaktą turėjau, tai žinai, parašai, ten, nu, tipo, aš sėdžiu, aš atskaičiuot matau, žinai, per keturias eilės į priekį, žinai, ten toj eilėj, žinai, ten sėdi rūko, žinai. Nes, nu, ta prasme, nu, nereikia šitų šūdų daryti, ta prasme, ateik parūkyk prieš filmą ir po filmą, eik parūkyk, žinai, nu, tipo, negadink kitiem patirties, žinai, tas labiausiai knisa, žinai, nu, nenori aplink tą sėdinti žmonės rūkyti, nu, tai atsipės. Tai... Bet nu, nuklydom jau, blėt. Jo, čia per gyvenimą skundžiame. Jo. Ne, nu tai čia kino etiketas. Jo, ne, tai tiesiog. Nekalbi, netreuškini papiriukų, nepasakoj ir nebandai nuspėti, kas filme bus garsiai, žinai. Nu, nes šitas irgi žiauriai užpisa. Arba jeigu nuspėjai mintysę ir taip atsitiko, nereikia visiems sakyti, kad aš taip ir žinojau. Ja. Žinojau, blėt. Taigi jį nušaus, je. Jo. Jo, ne? Tada ką, nerūkyt, negert, bent jau stiprių alkoholio, tai tikrai, nu, dėl alau, žinai. Apsipraust, nesmirdėt alum, nu, karočia. Tiesiog būk žmogus. Būkit žmonės. Ja, būkit okay. Kultūringi. Grįžtam prie naujienų. Tai jau viską apšnekėjau. Ne, dar, blėt, Simsai. Ai. Simsų filmas bus, nežinau, ir Margo Robbie nepatvirtinta dar, bet galimai vaidins. O šiaip, kaip tu įsivaizduoji, kalbės kaip ir Simsus? Ja. Tokį? Aš neatsimu, kai vietam per Simpsons šnekėtis. Aš, žinai, Margo Robbie, man atrodo, man jinai tokia per barbę NPC buvo. Ja, tokia, ja. Kur kažkokie po lobotomijos, kai atrodo, žinai, tokia... Hi, Barbie! Jo, ir tai Simpsai pats tas. Nors aš šiaip, nu, man tai vis tikrai faina aktorė, bet kai tokius filmus eina, nu, aš nežinau, kaip jie tos... Sakau, neįsivaizduoju, kaip jie perteiks tos Simpsus. Bet klausimas, ką ten daryt, žinai, nes pavyzdžiui, kai paskelbė, kad apie Tetrio bus filmas, tai aš galvojau, ką ten daryt, nu ką? Tetrio filmas? Tugi yra jau paleistas, seniausiai. Tai antiek buvo, vat, matai, svarbus ir... Bet apie Tetrio sukūrimą ten buvo. Tai va, nu tai... O kas čia su Simpsais bus, vėl nežino. Čia tas pats, kaip Minecraft'o filmą daro. Nu man tai čia vapščio šizo visiškai. Ir aš kaip suprantu, ten geimas, nu, apie geimą, ne apie sukūrimą, o tiesiog apie geimą. Nes ten Jackas Blackas yra ir turi personažą, žinai, tenais ten filmą. Ne, dabar smenė, jo, ne apie tai, kaip Notchas sukūrė jį, o jo. Grinai istorija kažkokia. Taip. Kvadračiukais. Bilet, jeigu bus 8 bitų filmas, žinok, aš nuoširdžiai tikrai nežiūrėsiu. Nu gerai, gal pasižiūrėsiu, bet aš ne... Tu turėsi pažiūrėti. Nu jo, nu bet... Nu... Nu, mes gyvenam tokiais laikais, kur, žinai, tokios geros grafikos būna filmuose efektai, džiūnas, va, pavyzdžiui, žiūrėk, nu, taigi nuostabu, atrodo kaip gyviai dalykai. Bet aš, žinau, aš vis tiek užvesiu ant džiūną, žinai, nes, nu... Paskui, jo. Tai vat, tai... Bet su Simpsais tai nežinau, kas ten bus. Neįsivaizduoja. Nieks tai nelabai yra aišku, dar realiai, ta prasme, tik tai parašyta, kad galimai galbūt bus Margo Robbie ir parašyta, kad jeigu bus Margo Robbie, tai susitiks su savo Barbie castu ir visa kita. Tai galimai bus daug kas iš Barbie, galbūt panašus produceriai, tie patys. Greta Gerwig režisuos vėl Oscar. Ir panašiai. Tai tokia informacija kol kas, o žiūrėsim vėliau, dar net nežinau, kada jie ten pradeda filmuoti, ar jau gal filmuoja. Aš nežinau. Nežinau, ten visko nesuseksiu. Šeidį labai paskelbtų, ten toks straipsnis keistas, bet smė, kad... Jo. Tai va, tai tokios naujienos, nebent tu dar kažką turi svarbesnio, apar to, kad Dr. Dre gavo žvaigždę Hollywoodo. Sveikinam Dr. Dre, turbūt užteko šaibų susimokėti galiausiai. Ai, susimokėčiau šitą daiktą, čia nėra garbės reikalas. Jo, aktoriai turi susimokėti, na, viską. Patys, wow. Patys realiai nusiperka savo, žinai, įvertinimą. Wow, kiek kainuoja? Ai, nežinau. Ten apie porą šimtų, man atrodo. Ojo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 j
Taip, naujienų daugiau nėra. Tai naujienų turbūt šiaip daug visokių, bet čia tokios, nu, tokios labiausiai užkliuvusios. Jo, ką matėjai naujo? Va, vakar kaip tik žiūrėjau Damsel Netflix'o. Okay. Aš taip nuoširdžiai, žinai, aš pasižiūrėjau trailerį kažkada ir galvoju, žinai, nu, tipo kažkada ant pachmo reiks, tai vat ant pachmo ir žiūrėjau. Aš galiu pasakyti, aš tik trailerį ir mačiau, bet aš jau po trailerio supratau, kad aš tikrai nežiūrėsiu. Ir padėjau galiu taip, kaip čia pasakyti, nu, chujovas filmas. Nu, tai va, matai, yra toks dalykas. Aš anksčiau, vat kai pradėjom šitą projektą daryti, apie podcast aš kalbu, aš sakiau savo, kad nu reikia visus filmus žiūrėti. Mhm. Bet aš dabar supratau, kad nu, jeigu aš iš trailerio matau, kad aš žinau, kad negalima spręsti iš trailerio, bet man jau susidaro nuomonė, kad nu, bibys. Jeigu traileris blogai atrodo, dažniausiai traileriai būna sudėta nu, labiausiai traukantis momentai, kad tave pritrauktų pažiūrėti filmą. Tai jeigu tavęs neįtraukia traileris, aš tikrai neaukosiu savo 2 ar 2,5 valandos pažiūrėti šūdiną filmą, kad aš paskui 20 minučių rentinčiau apie tą filmą. Nu, neapsimok. Aš geriau paaukosiu savo laiką geriem filmam. Mhm. Gerai įvertintiem, su gerais atsiliepimais. Bet čia supranti, kas yra. Čia pachmas buvo. Na. Tai aš negaliu gero rimto filmo žiūrėti tada, kai man šiaip biškį chujovai yra. Jo, ten neapsikrauni, žinai. Jo, tai vat aš kažką norėjau ir tipo, draugiai sakau, gal davai pasižiūrim šitą. Sako, gerai, žinai, ir ten, nu, tipo, normaliai, tai aš jo nebūčiau žiūrėjęs, žinai. Bet, nu, vat čia šito, tokioj būsenai, nu, tai ką aš galiu pasakyti. Millie Bobby Brown akivaizdžiai turi labai rimtą kontraktą su Netflix'u, kad vaidina visuose jų filmuose. Ir jinai kažkaip, nu, man nelipo čia. Man jinai lipo Enola Holmes, nes jinai tokia biškiai kaip ir vaikiška, bet ten tokia, nu, tokia, žinai, goofy filmas. Jis nestato iš savęs tokių rimtų ir panašiai, o čia jau daro, tipo, ale emancipuotos moters stiprios, nu, kuri gali stot prieš drakoną, žinai, kažką, nu, tokia istorija. Ir labai jaučiasi pasakos vaibas, toks, bandau dabar atsiminti, man atrodo, Snieguolė ir medžiotojas buvo, ar tiesiog Snieguolė, ten su kur pirmas filmas buvo su Kristen Stewart, o antras buvo be Kristen Stewart, ir Charlize Theron buvo vaidino ten tipo blogąją karalienę, ir ten ta karūna buvo tokia vos ne su spigliai, žinai, tenais, tai čia vos ne nuripofinta tokia, žinai, irgi karalienė, lygiai tokia pati karūna, praktiškai, man atrodo, iš propsų sandėlio pasiėmė tos pačius rūbus. Ir paskui ten tas drakonas, ir paskui paaiškė. Aš čia paspoilinsiu, tai jeigu jūs tenais norit nesispoilinti, tai neklausykit, bet, nu, karočiu, tai pointas yra istorijos, nes tu tai nežiūrėsit garantuotai. Aš tikrai nežiūrėsiu, man jau po trilerio užteko. Karočiu, gyvena nu, karočiu, mergina, su sesė, tėvas, ten kažkokios tai turi tam valdas, žinai, karalystė, nu, ne karalystė gal ten, bet, nu, tipo kažkiek ten, jie turi valdas su žmonėm, ten gyvena žmonės, jie gyvena vietoje čiūrioj, labai šiauriai, šalta, lelele, karočiu, nėra, maisto nėra, pinigų nebeturi, medžius visus, nachui, iškirto. Čia bomžai, ne? Karočiu, bomžai. Gaižia, tėvas suorganizavo, karočiu, apženyt su turtingos karalystės sūnum, žinai. Dukra. Jo, šitą iš trailerio dar supratau. Jo, viskas, va. Planas veikia, žinai, biškai šaibų bus. Šaibų bus, jo. Kračia mergiotė susipažįsta su to sūnum, žinai, ten įsimylė, viskas gerai, žinai, nueina susiženyje, ten kažkokia ceremonija, žinai, pagerbti, lelele, ten jis propjauna rankas, žinai, tipo, kad krauja susivienėtų, žinai, tipo, royal blood and stuff, ir ten jis jau neša, ir aš jau matau, nachu, kur eina, žinai, visas plotas. Tai aš trailerį buvau matęs seniau, žinai, gerokai, tai aš jau ten smarkiai neatsiminiau, bet tipo, jau matau, kur link eina, žinai, visa šitą istoriją. Nu, nes iš trailerį bent jau jie bildino to, kad sako, man jie sako kažkokie nejasni, žinai, man jie kažkai keisti yra. Ja. Tai ir pamatėm, žinai. Nu ir karočia, nešas per tokį ten tipo akmeninį tokį kaip tiltelį ir pysti nachų numetai duobę, karočia, tam tą paną. Auka drakonui. Jo.
Ir kaip supratom, ne pirma auka, žinai, čia buvo... Jo, ten dachu ją sugeiškėjo. Nu, žodžiu, ten bando išgyventi ir viskas yra ok, ir ten dalykai, ir padarėliai visokie, nu, žodžiu, ten išsiropšė, bet tada, kadangi ta išsiropštė pagrobė tą jaunesnė dukra, tada tą nachu įmeta, tada, žodžiu, ta jau išlipus bando grįžti atgal, žinai, gelbė, nu... Žodžiu, filmas yra labai paviršutiniškas, labai simple, labai neįdomus, ir efektai, sakau, labai toks pasakos vaibas yra, žinai, jaučiasi, kad viskas dirbtina yra, kad viskas CGI-os, lokacijos ten gal tik tai vietom tokios gyvos, labai daug green screen'o ir drakonas kalba, anglų kalba. Wow. Tai va, labai fainai. Gali supras, ką drakonas sako. Jis ten diskutuoja, žinai, tarpusavį. Nu, aš čia labai nubukintai, sakau. Nu, bet net Šrekas nekalbėjo, net per Šreką nekalbėjo drakonas. Nu, ir šiaip jau keista, nes ten visi gyvūnai kalba. Jo. Šiaip realiai, kaip pagalvoji. Bet jo. Tai va, nu ir žodžiu, ir tada pasibaigė, žinai, nes ten susidraugavinai su drakonu ir drakonas, karočia, nukilina visus. Ir jinai išeina su sprogimu už nugaros. Damn it feels good to be a gang. Nu, realiai. Nu, tai va tokį filmą ir turėjom, žinai, bet sakau, kai aš kaip ant pakmo žiūrėjau, tai man net nebuvo ir kažkaip pykčio kažkokio, žinai, aš ten gal net nukimarinau kažkurio momentu, greičiausiai ne. Ir nusnaužiau biškį. Bet nepasakyčiau, kad aš labai sužavėtas likau, žinai. Nu, niekados gyvenime daugiau negrįžiu prie to filmo. Nu, tai čia tokie filmai, kur pamatai, papyksti ir nebežiūrėjau. Aš net nesupykau, dėl to, kad aš žinojau, kad jis nebus stebuklingas. Nu, aš žiūrėjau IMDb 6.1. Už ką, blė, čia? Nežinau, aš tikėjausi 4.5. Nu, aš tai duočiau 2, blė. Nu, tai... Nu, nes ten, ta prasme... 6.5, nes nepamirš, kad labai dabar daug pasaulio... Visi myli tą myli. Myli, jo. Tai Debunija. Labai daug fanų, kurie tiesiog duos ten 9-10 vien dėl to, kad jinai yra ten. Tai. Tai va, tai žiūrėjau šitą. Toliau pabaigiau Killing Eve žiūrėt. Su bindžinu galiausiai. Mačiau tik tokią. Ja. Šnekėjai. Tai... Ir? Ką? Ir? Šūdinas, nachui, tas paskutinis sezonas. Trys sezonai buvo geri, bet paskutinis tai buvo totali krepo krūva. Jau bet tu nebedarys daugiau jau viską. Ačiū Dievui, ne. Nes jeigu toliau testu, ten reiktų skreipinti, žinai, iš tos statinės dugno, ten jau ten ir taip skreipino. Ten galėjo ties trečius sezoną pabaigti ir būtų buvęs zaibys viskas. Bet ne, reikėjo sukurti ketvirtą, kuris vapšė nachui pasibaigė, who's net kaip. Buvo ta pati, samdomai žudikiai, karočiai pradėjo gliūčinti, kad mato Jėzų. Ir tas Jėzus, jinai, tiesiog jinai yra su barzda. Nu, blėt, nu, seniai, aš nežinau, kiek apsinarkušinė turėjo būti ten tie, kurie, blėt, kad sukurtų šitą. Ai, šiaip, biškio off topic. Mačiau tik tokią, buvo sutikę William Dafoe. Mhm. Koks jisai ant dozės yra. Ar jis toks rimtai realiam gyvenime? Ką, žinau. Toks visai nesveikas. Jie ten paprašė, žinai, parodyti jo rūbus, žinai, nu, taip, ką apsirengė, žinai, kažką, jis toks... Nu, blėt, nesiorientuoja aplinko, tu toks keistas, what the fuck. Senatė gal irgi daužo. Gal, nežinau. Bet šiaip kietas biržas vis tiek. Bet patinka jis man. Tai čia daugiau nėra ką tęs, tiesiog pabaigė šudinai, bet pirmi tris sezonai verti po, nu, pasižiūrėti. Nu, šiaip tokia smagu, nesudėtingi, bet good time. Ok. Šoguna toliau tiesiog, žinai, tai... Aš dar nepradėjau. Tai palauk, kol pasibaigsiu. Bet jau šią savaitę gal pradėsiu po biškutį. Aš siūlau, palauk, kol pabaigsiu, tada galėsiu... O kelintas dabar jau? Šeštas bus epizodas. Ai, tai... nu tai žiūrėk, tai aš gal taip pat ir... Iki kitos laidos gal. Nežinau, kada jis tam, kiek jis ten... Nu, žodžiu, bet esmė, kad ten jau nebedaug liko. Jo. Blet, zaibys. Bet kadangi jis rimtesnis, tai vat aš ant tokių dienų, žinai, kai pas normaliai nesijauti, žinai, sėdėti ir skaityti titrus, kai jie ten šneka, žinai, biškai per sunku, tai... Jo. Nu, aš akivaizdžiai vienas žiūrėsiu šitą serialą, nes manau, kad nepriversiu Edvilės skaityti subtitrų ir klausyti japonų kalbos, tai ne. Manau, kad vienam reikia pasimėgti. Ką dar žiūrėjau, tai žiūrėjau Kino pavasarį interesų zoną. Apie Kino pavasarį turbūt gal dar kitą kartą paliekam, jo. Aš manau, šią savaitę dar nueisiu į porą filmų. Bet šiaip geras filmas, nueik. Okay. Jo.
Ir ką dar? Aš kaip biškikudžiau čia nais nuo paskutinio karto. Nu, iš tojas tai jau tikiuosi, kaip visada, iš aštuonių serialų. Aš dar, žinai, kelis ten animacinius filmus pasižiūrėjau, nu, bet tai jau ten matyta ant kartų, žinai, ten tiesiog dėl gero vaibo. Ratai? Ne, ratų nežiūrėjau, žiūrėjau... Aš mačiau Letterboxd, kad revanšas buvo, bet čia gal anksčiau. Biškį anksčiau, jo. Ja. Per teliką rodė, tai žiūrėjau, man atrodo, per teliką. Ne, palauk. Ne, buvau įsijungęs. Jeigu per teliką būtų rodė, aš tikrai būčiau pamatęs. Jo, buvau įsijungęs vis dėlto. Okay. Ir savo vaibinau į Life is a Highway. Galvojau, Life could be dream. Ir Life could be dream, jo, bet ten šibum, bum, kažkas tenais ta daina. Ta irgi buvo labai gera. Bet... Tai va, ta ir paskui dar Princesė ir Varlis žiūrėjo. Tai. Na, čia tokie komfort jau. Jo, visiškai komfort movies. Vieną kartą į metus vis tiek pasižiūri, nori, nenori. Kas ketvirtį turbūt. Ne, nu, tipo, kažką iš Disney'o senųjų animacijų aš visą laiką, nu, tapsi, ne tik aš ir draugė man, žinai, jinai visą laiką įjungia, o aš niekados nesupyksiu, kad tas filmas yra įjungtas ir vis prisidėsiu, žinai, žiūrėdamas irgi. Tai, nu, man smagu kažkaip gerai jauties tada žiūrėdamas, nes, nu, ten tie jau tikrai laiko patikrinti filmai, žinai. Tai prie jų grįžti visą laiką faina. Yes. Ką tu žiūrėjai? Nothing much iš tiesų, bet kažkaip buvo, ne tai kad buvo Marvelio epizodas, bet per teliką rodė daug Marvelio. Aha. Tai kažkaip vieną vakarą pakritom, kažką, žinai, čilinom, tai aš, man atrodo, Iron Man antrą. Ai, penktadienį iš namų dirbau, žinai, ir tiesiog, žinai, lovoj gulėjau ir nu, kažką nori sem fono, žinai. Tai buvau Iron Man antrą pasijungęs. Tai taip, nu, nebuvo taip, kad, žinai, vat, iš tiesai žiūrėjau, bet viena akim taip. I want my beard. This is not my beard. Jo, šiaip, nu, kaip visada, man, žinai, aš labai mėgstu Tony Starko šitą, tai patiko man antra dalis, bet mačiau kokius 5 kartus, tai. Ir vakar buvau biškį įsijungęs Winter Soldier. Patinka man Winter Soldier. Jo, geras, bet aš vis tiek radau kažkokių man tokių nelogiškų dalykų. Jisai tam laive fightino su tokiu čiuvu, ne su tuo kaukėtu, kuris, net pamiršau. Winter Soldier? Jo. Ne, žinai, jo, Kapitono Amerikos tas draugelis, kur buvo, kaip jisai, kur mirė. Ale mirė. Ir tada Winter Soldier atsirado kaip... Tai jis Winter Soldier yra. Taip, ne, bet jau bakis. Ja. Va, žodžiu. Tai ne su jo fightino, o tiesiog su random čiuvo, net nelabai dideliu laive. Bet, vėlgi, mano prisipisimai prie logikos. Jis yra vaizduojamas kaip belė kokios jėgos savininkas. Nu, tipo, inhuman. Kapitonas? Taip. Nėra nei vieno žmogaus, kuris prilygtų jėgą jam. Ir jisai duoda tokį smūgį tam savo priešui į galvą, ten turėtų galva nulėkti, blėt, nuo galvos. Nuo kaklo. Yeah. Ir jis tiesiog tokius 3 smūgius gavo, jis pasikrato galvą ir toliau, come on, turėjo įsitaškytą galvą, blėt, toj vietoj. Nu, tai ten rodo, man atrodo, po pirmų Avengerių ar po kažkurio filmo, karočio, kuris bokso kriaušė, daužo ir nuskino kriaušį. Nu, tai va, tai po tokio smūgio ten turėjo tikrai galva nulėkti, arba bent pasikabinto, tai va. Nu, be žodžių. Tai su juo kovojo kaip su didžiausiu enemy, žinai, kur tipo 2 minučių sceną. Tai prie to, kad prisipišiu. Jeigu jūs rodot, kad jisai belė koks stiprus, tai ir padaryk, kad ta galva nulėktų. Jo, to nesiklumo šiaip tose fantastinėse, ne tik Marvelio, ar DC, ar dar kažkokiose filmuose, bet apskritai šiek tiek, nu, kas yra susijęs su fantastika, toliau tu tam tikrais momentais pameta, kurie, žinai, nu, tipo, tai tu daryk nuosekliai, blėt. Yeah. Čia, jo, jeigu Kapitonas Amerika yra 70 metų ledė išgyvenęs superkarys, tai jisai, blėt, turi kirsti, žinai, medžius su kumšiais. Jo. Yeah. Nes jeigu tu parodai, kad jisai vienu smūgiu nuskina bokso kriaušę, žinai, nu, tai... Paskui galė parodai, kad jisai pakelia toro kūjį, kuris sveria ten, blėt, milijoną tonų ar kiek ten, nežinau. Na, jis ten sveria daug, bet ten pointas yra, kad ten vertas, nevertas, žinai. Bet, nu, jisai stiprus. Belė, kaip stiprus? Ir jisai paskui rodo, kaip Stanas sukročia, jis, nu, ten atlaikė, žinai, tą smūgį, žinai. Tai jeigu tas, nu,
tam tikrais momentais tas Crossbones, čia greičiausiai buvo Frankas Grillo aktorius, apie ką tu kalbi, žinai, su kurio kapojasi. Ten gal lifte paskui mūšės irgi, ne? Ar ten tolesniuose filmuose? Ne, ne lifte, ten tiesiog laivėje ten. Okay. Nu žodžiu, bet tam tikrais atvejais jisai turėtų tiesiog piškai stipriau muštis, o ne taip kaip, žinai, plotas reikalauja. Tai... Jo, aš suprantu, kad jis negali eiti ir, žinai, one hitint visus. Nes tada būtų One Punch Man, o ne, žinai, Winter Soldier. Ja, nu, bet tipo, tai... Ne Captain America. Yra, tai jeigu žinom, kad yra toks karys ir yra tada Winter Soldier, kuris irgi yra lygiai taip pat paveiktas, nu, kažkokį tam būtų paveiktas, tipo... Jis ten kažkaip met... Kažkaip mechaniniam dalim kažkam... Nu, jis ten biškai atstatytas, jo, bet turiu galvoj, kad... Arba, žinai... Yra scenų, kur ten vienoj, šiaip dažniausiai man atrodo, kairė ranka, žinai, yra jo, bet yra, kur parodo, kad dešinė ranka, žinai, nes pamiršo kažkas reversą uždėti. Nu, tai va, nu, vrema, nu. Bet tu nepasti, žinai, čia fanboy pastebi tokius dalykus. Jo, bet jau kai žinai, tai žinai. Jo, jau kai žinai, tai ne, nu. Arba buvo, kur Rocketas dovanoja, man atrodo, ranka, žinai, šitam Bakiui, atidaro ten tą dėžę, žinai, ten ranka yra ten ta nauja, žinai, ir duoda, bet duoda jam tai dešinę ranką. Okay. Pasigai kairė, žinai, mechaninė yra ta. Na, žodžiu. Nu, va tokia, žinai, kažkas kažką prasileido. Tai... Taip va, tai aš suprantu, kad su Bakiu, kai kovoja, tai all good. Tikrai turi būti fightas ilgas, nes jie, tipo, nu, abu pakankamai stiprus. Mhm. Bet jau, kai jūs tiesiog eilinius NPC daužot, nu, tai jau, blėt, Hebron, tai... Tiesiog... One Punch Man. Ja, nu tai jau padarykit, kad ta galva nuliektų, arba nu kažkaip, nu, nes dvi minutės daužyti su paprastu žmogum, tai tada pradėjo bijot, ar jis Captain Marvel iš tiesų toks stiprus yra iš viso. Captain America, what fuck, ką aš nekublėti, sorry, pertraukėlę gal. Padarom pertraukėlę, biškai. Nes jau aš jaučiu, kad jau nebesiverčia liežuvis. Jo. Ok. Tai viskas, jau viską peržiūrėjai? Ai, ne, gerai. Pabaigiam. Žiūrėjau Blue Eye Samurai. Peržiūrėjau visą. Bet koks geras. Geras, ne? Daviau Letterboxd 4.5. O jisai Letterboxd yra? Taip. Serialo nebūdavo anksčiau. Yra visi serialai Letterboxd. Jau sukėlė? Yra ir Netflix'o. Aš okay. Užeinu į tavo Letterboxd, dažnai žiūriu. Ne, pasižymės. Blue Eye Samurai, galvoju. Nes anksčiau nebūdavo serialo. Okay. Tai vadinasi, yra. Aš ir Pykius tam pasižymėjęs. Nu, tipo, yra, sudėjau. Okay. Žodžiu. Kodėl 4.5? Nes man galas biškis supiso. Nu gerai, jo, gal sutik. Jisai ten dėjo, bandė sukelt ugnį, išlydyt tą, perlydyt tą, žinai, aš suprantu, kad idėja, kad ten, žinai, ne vairas, ne mašina, o kas už vairo čia tame esmė, žinai, ne kardas, ne katana, o kas laiko tą kataną, nesmė. Bet labai daug laiko sudėjo, kaip jisai ten fordžino tą, jam nepavyko. Ir tada toks labai random. Nu, kažkaip atėjo tą armiją, šaudė, tas fauleris bėgiojo nuo jo. Nu, toks kažkaip neišdirbta, atrodo, iki galo. Norės tokios vientisesnės, kažkokios kovos su juo. Mm-hmm. Jis ten taip, tas fauleris 100 kartų galėjo nušauti. Nu, toks labai random. Bet apskritai, vat, pats vystimas per visas tas serijas, nu, blemba, vienas po kitos gali bindžinti, tikrai. Mm-hmm. Ir buvo tikrai vakarų, kur atsiguliu vieną pasižiūrėt, nes pasibaigė 11 valandą ir toks... Blet, nu pohu, mėgosiu 1 valandą mažiau, jungiam kitą. Nu, nes tiesiog, nu tikrai, labai. Ir gaila, šiaip, kas gaila, galėjo būti japonų kalba. Man būtų daugiau davę tokio vaibą. Jo, tas biški atmušo. Ir aš suprantu, kad yra zarbys supras, žinai, ką šneka, nu ir nereik skaityti ir viskas, bet tas ypatingai, kas yra susijęs su Japonija. Gal dėl to, kad ta kultūra, žinai, nu ten, nes ir tas serialas, kad ir animacinis jis yra, bet jisai tiek persmelktas visa ta kultūra, žinai, labai. Kad labai, labai trūksta japonų kalbos. Ir šiaip, žinai, tie visi šliuchinai, kaip prasme, japonų, ir ta tokia ramybė, ir tos sakuros, ir gamta, žinai, ir man patiko, ypač spoileriai, Hebra, kas nematė, tai iš karto perspėjau, trečioj ir ketvirtoj serijoje parodė visai kitą jos pusę. Jo. Kai jinai su to vyru, žinai, ir atrodo jau ta įsiplėskė meilė, ir tas vyras, žinai, atrodo, pradėjo gerb, žinai, ir jinai visai, nu, tu pamatai, kad jinai visai kitokia iš tiesų buvo. Ja. Ir tada, vat, supranti motyvą ir panašiai, ir, nu, vat, man patinka tokios serijos, kad tu supranti, kodėl jis jinai tokia yra. Ja. O šiaip tai labai badass. Žiūrėkų, tokia pūrė tokia, jo. Uždengia, žinai, ir toks, akinytė. Jo, šaltas toksai bendravimas. Kaip greit supratai, kad merga? Blet, nu gal reikėjo vienos serijos?
kai nuėjo gal nusipraust, tai čia pirmos ar antros serijos pabaigoje. Yeah, yeah. Nes, nu, realiai, balsas tai skamba kaip mergos. Yeah. Bet tu toksai, nu, ką žinau, nu, kurie gal tokį balsą tiesiog uždėjo, nu, visokių būna, giblet. Nu, ja, fairna. Aš tai kažkaip pamačiau tas akis ir man iš kart jasna nu, buvo. Nu, taip, nu, atrodo kaip pana, bet toks, yeah. Ką žinau, nu, aš negalės. Jo, anime dar visko gali taip pat, bet, nu, blema, lab, nu, rekomenduoju, Heber, kas, čia nėra anime, ar čia yra anime? Pagal stilių, man atrodo, kaip ir anime. Pagal bet, stilių, jo. Bet šiaip tiesiog vertint kaip animacinį serialą, kur yra kraujas lies laisvai ir... Jo. Ir nuogybių yra ir nuogybių visko, žinai. Yra, tai visai tikrai suaugusiems skirtas serialas, tai net gali net nevertint kaip animacinę, tiesiog suaugusiems skirtas serialas. Jo, žiauri geras. Goro yra tikrai nemažai ir keista, nes aš nu, nelabai žiūriu anime, tai... tikrai toks ir žmogų per pusę, žinai, ir visą kitą, bet overall tikrai, tikrai labai, labai geras serialas animacinis ir labai rekomenduoju ir ačiū tau, kad tu man jį priminė ir ačiū Katleri, kad kažkada pasakė per podcastą, kad toks yra. Viso, viskas daugiau nu, nepaimačiau. Gerai, pertraukėlė ir tada grįšim prie temos. Jo, tai baigėm ties to, ką matėm naujo. Taip. Dabar judam prie to, ką iš tiesų norim pasakyti, tai apie franšizes, jo. Kurios galbūt mūsų nuomonė turėtų užsibaigti, bet vis dar kažkokiu būdu tęsiamos ir žiūriamos. Kodėl, blėt? Ja, mes kalbėjom apie tas Legacy sequels, ne? Tuos, yes. Tai pats pirmas, kuris šovė galvo, tai aišku, pernai buvęs pasirodęs Indiana Jones'ai, žinai. Jo. Nu, mes jau nekartą kalbėjom. Jau nekartą stūmėm, kad... Kad jau senukų į pensiją reikia išleisti ir leisti ramiai numarinti tą veikėją, bet jisai akivaizdu, kad, nu, gal dabar jau po šito filmo bus jau pabaiga. Tikėkime. Pagaliau. Tikrai taip. Bet dėl kokio šitą idėją, tai realiai naujasis... Vaiduoklių medžiotojų filmas. Mes jo dar nematėm, bet, nu, nes jisai ką tik išėjo. Bet pasižiūrėsim, manau, iki kitos laidos, arba aš turbūt naisiu bent jau pasižiūrėsim. Anyway, bet mes matom, žinai, kad, nu, taip prasme, ir ne mes, bet ir visas internetas ir žmonės apskritai pastebi, kad, nu, jau tam tikrus aktorius reikia paleisti į užtarnautą polisį, ne aktorius, personažas, taip sakykime. Nu, Bilas Mirėjus jau yra pakankamai senas, 73 metai, taip, aišku, tai čia nėra stabdis, žinai, bet, nu, jis nu, kiek jis gali su ta protonų kuprinė, žinai, lakstyti ten, gaudyti ten tuos vaiduoklius? Nu, gal jau time to go. Man toks, žinai, nu, jis, norėjau sakyti, jis toks kaip one trick pony. Nu, jis nėra one trick pony, bet gal iš tiesų jau nebereikia šito. Nu, ir antras dalykas, jeigu paleido moterišką Ghostbusters, nu, nepajėjo, okay. Nu, netiko, žinai, žiūrovam. Tada paleidžia Afterlife. Su Noah Schnapsu, žinai, su Paul Rudu, žinai, viskas okay. Nu gerai, nu, bet vis tiek neprilimpa. Tai nakrin dar vieną kur. Man toks, nenoriu čia stumti, Noah Schnapp, man jisai Stranger Things tikrai susižiūrėjo ir viskas buvo cool, bet netrodo, kad šiam filme jisai patems šitą visą reikalą. Man irgi. Ir tuo labiau Bilas Murėjus, senas spirdžius. Jo. Irgi. Nu visus jis tuos senuosius pakvietė, žinai, tuos, kurie gyvi. Tuos, kur gyvi. Nu, nes vienas nėra gyvas, žinai, bet visi kiti dar gyvi ir jie ten, jie gali vaidinti, viskas yra tvarkojus tuo, bet, nu, gal nebereikia. Danas Aykroyd, žinai, irgi, nu, ta prasme, nu, duokit, nu, palikit šitą franšizę, jau viskas. Asmeniškai man pirmas filmas buvo okay, visa kita man tiesiog, va. Nu, jo, tu žinai, tu gauni, tu sugalvoji idėją, okay, cool, padarai filmą, praėjo, zaibys, viso. Padarai tesinį, žinai, tesinys toks šiaip savo, bet tokiai dar irgi galima ten, žinai, žiūrėti ir viskas. Nu, daugiau nėra kur ten plėtoti. Nu, jo, man toks, žinai, kur, okei, okay, aš suprantu, kad kai uždirbi iš pirmo filmo, tu nori dar pasipelnyti ir tu galvoji, kad dar sukursi kažką gero, tu sukuri tesinį, kuris nelabai praeina. Okei, okay, tada toks, nu gerai, tesinys nepaėjo, nu tai aišku, kad jau reikia baigti. Ne. Melžiam šitą karvę dar tol, kol dar. Kaulai liks. Žinai. Jo, kol jau, blėt, minus 500 milijonų, nu, gerai, tokių biudžetų nebuvo, bet minus 200 milijonų, kai bus, o tada va pabaigsimės jau. Ja. Tai va, man atrodo, jūsų Hebra, nes startavo, man atrodo, su Cam Mill, kas nėra daug. Nu, tipo, yra nemažai, bet šiaip reikėtų pasižiūrėti biudžetą, neatsimenu koks. Ja, žinau, neatsimenu. Ne.
Užmėsėkį. Aš užmėsėkį. Užmėsėkį. Nes... Tai, jo, bet su tom franšizėm, žinai, norisi... Mes jau matom, kad žmonėm norisi originalių istorijų. Tai buvo ir Oppenheimeris pernai, ir ta pati Barbie, nu, jinai pilningiausias filmas praėjusiu metu buvo. Tai taip, jisai gal ten kažkoks ten, ne šedevras, bet jis, nu, kažkiek originalus pasakojimas, žinai. Nu, kaip? Nu, aš turiu galvoj pagal tas franšizės visą, žinai. Čia nebuvo tiesinys, nebuvo ribūtas, nebuvo dar kažkas. Tiesiok nauja originali istorija. Ok, biudžetas 100 milijonų. Nu. Tai, kad atsipirktų, reikia bent 2,5 šimto. Gross worldwide'as dabar 16 milijonų. Jo, kad atsipirktų, realiai reikia 2,5 maždaug. Tai yra labai daug. Nemanau, kad pasieks. Nemanau, ir aš. Dalykas. Jo, pasieks 100 milijonų gal. Bet tai yra ant nulio. Jo. Ai, ne, tai čia yra minusas. 100 milijonų, tai minusas? Jo, minus 5 milijonų. Ne. Daugiau. Jo, minus 5 milijonų. Nu, tipo, realiai, jeigu... Ne, tai jeigu tavo 100 milijonų biudžetas, tai skaitai, kad... Pusę... Dar užmes tu... pusę to dar ant marketingo, tai 105 milijonų, ir tada tau reikia dvigubai daugiau, dėl to, kad kino teatram palieki kitą dalį. Tai šitas, jo, paskaičiau. Tai, tai jo, realiai, tau reikia 300 milijonų, kad tu išeitum į nulį. Eikt, na, kai čia pista. No. Ne, hebra, visio, žinokit... Nebebus vaiduoklių medžiotojų. Ne, daugiau tikrai nebebus. Tikėkime. Tai va, tai čia yra vienas iš tų pažiūrų. Lygiai tas pats buvo su Indiana Jones'u, jau kaip sakėm. Tai dabar kas dar iš tų senųjų? Friends'ai. Kas? Friends. Buvo reunion. Ai, nu, bet tai ten reunion. Nu, okay, ten, nu, ten... Gerai, ten nebuvo kažkas... Okay, ne, mes galim pakalbėti apie greitus ir įsiutusius, blėt, kur ten neužbaigė. Ai, nu gerai, aš nenorėjau liest šito, bet gerai, aš važiuoju, tai... gerai važiuoju. Nu, palieskim. Jeigu jau palėtėm Snyderį iš toj laidoje, tai galim dabar, paliesti greitus. Tu man primink, nes aš pamečiau maždaug ties 10 jau šitos tai franšizės 11, seriją. Jau. Kiek dabar yra? 11. 11. Nu, tarpėse 10 pagrindinės ir Hopsas ir Šo yra. Aš įsivaizduoju, kad dar bus. Taip. Nu va, fantastika. Kaip, žia, Fast X turėjo būti 2 dalių. Nu, tipo 2 parteris. Tada jau, kai išėjo pirma dalis, tada Dieselis sako, žinai, kad gal, iš tikrųjų tai turėtų būti 3. O, blėt, 3 parteris. Tada aš nežinau, nes čia paskutiniu metu vėl išlindo, kad ne, vis dėlto nedarysim 3, bus 2, žinai. Tai kaip bus iš tikrųjų, aš nežinau, bet bent jau 11, tai tikrai bus filmų, bent jau iš tos pagrindinės serijos. Nors aš tik jau laukiu, kada atsiras ir Cypher, ir dar kažkokiu tam blemba su šiktų projektų. Žinai, jo, jo, man atrodo, toj pradės kurt side character'ių tiesiog. Spin-offs, jo, darys. Nu, kaip darė su Hopsu ir Šo, žinai, kas, šiaip, nu, šiaip buvo prastas filmas, bet buvo bent jau smagu žiūrėti, nes man tas 2 baraigų, žinai, suėjimas į vieną ir vienas kitam ten stumyklą, žinai, nu, kažkiek buvo smagu. Ja. Nevertinu kaip gerą to filmo, tikrai, bet bent buvo smagu žiūrėti, plus ir 3 Elba, žinai, man patinka Elba. Aš pripažįstu pirmus 3 filmus ir čia dedu tašką viskas. Pirmi 2 buvo apie tai, apie ką ir turėjo būti šitą franšizę, apie gatvį lenktynės, ten nelegalius čiučiut verslus ir dar kažką. Mhm. Antras jau toks buvo... Mm-hmm. Bet dar į tą pusę. Trečias visiškai kitoks, bet mm-hmm. aš esu vienas iš tų žmonių, kur man patiko trečias. Mm-hmm. Vien dėl kultūros. Ketvirtas, nu, jau buvo chuinė kažkokia. Ketvirtas buvo vos neribūtas. Ir 5, 6, 7, kuo toliau, bet dar 7 atsigavo, nes ten buvo, ten see you again, bla bla bla. Ja, ir 7 ir dar 5 man patiko. Aš žinau, kad, ta prasme, ten, kur ir Rio, man atrodo, lakstės to seifu, žinai. Nu, tipo, absurdas penktas? Jau, bet, nu? Čia 5 jau lakstė, man atrodo, kad ne. Pretty sure, kad jo. Ok, bet, nu gerai. Gal ir aš kažką maišausiu, bet, sakykim, 5, 7 dar buvo nieko blėt tenais, jau kai jis skrido į kosmosą, tai aš iš viso patilėsiu. Ne. Bet jau 10, aš sėdėjau salėje ir žiūrėjau, jau mano draugė sakė, aš jau tikrai neįsiu, tai aš vienas ėjau. Tai aš pamenu, aš taip mega krinžinau, ten tokia nesąmonė, blemba, nu fucking hell. Ta prasme, varai per visą Romą, paskui tave seka bomba, paskui tu matai, kad į Vatikaną bomba krenta ir jėda. Didelė bomba. Už mašiną didesnė bomba. Didelė bomba, nu, okay. Didelis rutulys. Ir tada tu su čardžeriu šoki nuo daužies per turėklus ant krano, užsikabini ant krano, kad
besisukdamas, paskui apsisukdamas aplinkui ratu, nukirstum bombą nuo trajektorijos ir jinai kristų į upę ir neįvažiuotų į Vatikaną. Aš bandau dabar įsivizuoti, nes aš nemačiau šitos scenos, bet... Ir tipo, va taip nukali ir tada vėl atsikabini nuo krano, palei upę šitą nusileidi ir tada važiuoji, nu, kaip ir, nu, pavadinkim, bėgdamas, bet važiuodamas nuo sprogimo bangos. Jo. Su mašina važiuoja nuo sprogimo bangos, kai bomba yra mašinos dydžio. Didesnė. Wow! Nu, ten nu, jis nepabėga visiškai tenai, sakykime, nuneša jį nuo vaizdo, bet vis tiek, gyvas, sveikas, nieko nebuvo. Mašina biškai palamdyta, bet paskui atstato. Čia normaliai. Ja. Normaliai. Nu, ką čia? Žinai, man toks vat klausimas kyla, bet tie patys aktoriai, jie blėt neskaito ploto, ar jūs nenorit ateit kartais pas prodiusą ir pasakyti, seni, davai gal kažkaip... Nu, bet aš, pavyzdžiui, mačiau interviu su Tyrisu Gibsonu, žinai, tas judukas, kur viena iš tų pagrindinių. Bet man jis, man jis patinka. Nu, jis toks comic relief pasalas, žinai, bet visas man yra. Bet jisai intervą, tipo, davė kažkokį ir ten irgi paklausė. Sako, tu ko jūs norit, blėt, nu, tipo, jūs eina, žmonės eina, pinigus moka. Nu, aš tipo, mes aš suprantu, kad čia šaibos yra geros, bet ar jiem patiems, žinai, kur, nu, tipo, nu, overkillas visiškas, jau čia, nu, kosmosas, nu, visiškai. Literaliai kosmosas. Ta prasme, jau apeina visus fizikos dėsnius, apeina visą logiką, jau, nu, tipo, jau visiškai, jūs iš pasaulio jau lit, bet, nu, neįmano, manahui, taip, ne. Niekada nebus taip įmanoma. Man tiesiog juokingiausia, kad, nu, žinai, žmonės pizdavojas, kad jau, kai nebeturi kur, tai skrydis į kosmosą. Tai fucking devintoj daly buvo skrydis į kosmosą, jau su mašina. Bet ne, tai reikėjo toliau dar kur. Tai jau viskas, jau, nu, tau, kas virš kosmosą, tai jau lieka tik ateiviai, bet, nu... Realiai, kas liko iš Fast and Furious, tai tiesiog mašinos. Nu, jo. Bet pati idėja kažkur toli skrenda jau. Ja, ja. Ne apie tai, jau visiškai gelbė pasaulį, blėt, grobė bankus. Toks, blėt, jūsų atrodo, bet ką galėtumėt sugalvoti. Sujungtumėt to jau mašinas ir drakonas, žiūrėk, vienoje blėt serijoje gal tu drakonas atskris, bet ir reikės, bet su mašina bėgti drakonas. Nu, toks, kur... Va... Žinai, Game of Thrones ir tas... Game of Thrones X Fast and Furious. Jo. X. Nes dešimt. Fast and Furious saga, blėt. Jo, nu, toks... Hebra, jau too much. Ir iš tiesų labai seniai, man atrodo, reikėjo baigti ir... Aš pritariu. Septinta būtų tobula pabaiga. Taip, taip, see taip, again, taip, taip, taip. Įsiskeria keliai, taip. Viso gero, in memorial ir viso, pabaigiam. Ne, blė. Tai va, tai viena iš franšizų... Blė, kur aš nebepažinė. Franšizų. Franšizų. Viena iš franšizų. Račia, nakui. Vienas iš filmų, kuriuos reikėtų jau... Kurie... Turėjo jau baigti seniai, bet dabar jau tikrai reikėtų pabaigti. Nu, hebra, jau gerai, išleiskit šitas paskutinės, kiek čia bus, vienas, du filmai. Viena arba dvi dalį, ja. Sio, killing it. Sio, viskas. Išmeldžiat, aš nežinau, nesuskaičiuojamai milijonų, ja. Milijardai jau čia jau eina. Gana, pasipelnėt. Nu, nebesidarykit gėdos jau, tikrai. Tai va toks. Jo. Tada ką turim dar? Ką turim dar? Aš nežinau, aš šiaip man dviejopi jausmai apima dėl misijos neįmanomas. Nu, ten irgi jau nemažas toksai. Dabar, nu, tipo tas Dead Reckoningas antra dalis turėtų išėjti. Nes šita buvo dviejų dalių, ne? Jo, irgi tu parteris ir teoriškai kaip ir turėtų būti paskutinis filmas. Ir gal ir jau metas, retirint, man nuo širdžiai patinka pasakojimai, žinai, ir ten tu tai šnipais ir tom naujom technologijomis visą laiką nebuvo toks labai... Nu, nes tu atinėjo, tu nežinai jau. Nežinau, ko tikėtis. Ja, bet niekad nebuvo, kad jisai net nuo pat pradžių, nuo pat pirmo filmo nebuvo, kad labai realus dalykas. Žinai. Ir kažkaip kitai vat, šiek tiek atjungi. Ir visa filmų istorija eina apie tą patį, apie tos pačius šnipus, tas slaptas organizacijas, su kažkokiam tenais nerealiom technologijom, žinai. Tai tu kažkaip ten vat, gali šiek tiek akis užmerkti, žinai, ir mėgautis tuo, kad Tomas Krūzas parodo, žinai, su savo stantais visais. Jo, nes tu jau nuo pačių pirmų filmų jau tu žinai, kas bus. Jo. Nu, tipo... Viskas ten aišku, bet smagu žiūrėti, žinai, ir ką dar sugalvos Krūzas. Kokie sprendimai. Nu, jo. Kokius dar trukus įdomu, padaryti. Kai sugalvoji technologiją, kuri neegzistuoja. Ir tai perdikė, žinai. Man visada dėl to futuristiniai filmai patinka, nes kaip žmonės įsivaizduoja ateitį ir ką sugalvoja. Nes skridančios mašinos, bla, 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 hologramos, nu čia tipo klišė yra, čia visi šitą žino, žinai. Bet va, kai atranda kažką naujo, ko mes, va, kai buvo per... Mhm. Kingston? Kingsman. Kingsman. Yeah.
kur kaip man reiktų smegenis įsioperuoti, žodžiu, Kingsman. Ten, žinai, lietsargiai, kurie apsaugo nuo kulkų. Ten, žinai, ja, tokie, ja, ja. Nu, tokius sugalvoja visiškai random, kur tu nepagalvotum, bet vat, nu, man zaibys tokie dalykai. Mm-hmm. Nors Kingsmanas biškai gal, nu, jau toli nuo realybės, jau ten visiškai, nu, bet jis apie tai ir yra, žinai. Ta paskutinė dalis ten... Priešis tarėtų? Burgeriai iš ten iš... Ai, antra dalis ten buvo, jai, ai, ne, čia ne paskutinė buvo? Ten ne, paskui Golden priešis. Circle, man atrodo, buvo. Jai, tai čia antra dalis. Ai, čia antra dalis buvo, fuck. Trečia dalis buvo prequelas, tai, nu, tipo, iš ko atsirado Kingsman. Bet dabar trečia daro, tai gal bus gerai. Anyway, bet tai va, tai šitas, tas yra tas, bet dabar turim vieną tokį, vėlgi, kur man labai dviejopi, jau, jėzau, kiek aš galiu dužyti tą mikrofoną. Dviejopi jausmai apima, tai yra Harry Potteris. Ai, mes nepaminėjom vieną iš naujienų. Nu jau tokia ne visai naujiena čia nais, bet... Nu jo, bet galbūt kažkas bet žodžiu, tai bus Harry Potterio serialas. Galbūt net šiais metais. Jo, aš dabar tiksliai nebepamenu. Galbūt arba kitais. Nesu visiškai tikras, bet jau man atrodo dirba su filmavimais ir ten taip toliau. Prodiuseriai, man atrodo, iš tų pačių J.K. Rowling pagrindinė prodiuserė ir su scenarijum dirba, pasakos knygų istorijas, realiai ir kastina visus aktorius ir visa kita. Ir bus viena knyga, vienas sezonas. Tai cool dėl to, kad ten pasakojimų ir istorijų filmuose tikrai nu, ne viskas buvo perteikta. Bet blemba, nu, aš kiekvienais metais mažiausiai po kartą pasižiūriu ir esu matęs tikrai daug, daug kartų tos filmus ir jie, nu, idealūs yra. Ne viską būtina perkelti į ekranus. Aš sutinku, kad galbūt daug knygų ekranizacijų nėra tobulos ir knygose lieka daug daugiau kontento ir, nu, kažkaip, žinai, galbūt nori perkelti, bet mes turim istoriją, kuri prieš 20 metų 23 metus prasidėjo, žinai, prieš 13 metų, man atrodo, ar bent 12 kažkur tai pabaigė. Nu, dar nėra tokia sena ta istorija, jo. Žinai, kad reiktų ir kastint, ir duint viską ten, ir bildint naujus aktus. Aš neįsivaizduoju, kaip aš galėsiu žiūrėti serialą be Radcliffe'o, Watson ir Grinto, ir nebus nei Snape'o, nei tų pačių, nu, ta prasme. Jo, daug aktorių pirmiausia yra mirę. Jo, tas vienas dalykas. Kitas dalykas, pagrindinis kestas, kas, nu, ikoniškai. Ta trijulė, jo, kur tu negalėsi, okay, gal tiesiog įpratimo reikalas. Aš sutinku, bet taip nesinori. Mhm. Palikit, nahui, tą frančizę. Arba jeigu darot, nu, tipo fantastinius gyvūnus darė, neišpaigė ir ten tokia nedamušta gavosi. Tai norėjau sakyti, kad dar, okay, baigė prieš 12-13 metų, bet dar buvo spin-offas, kas buvo fantastiniai gyvūnai. Dar irgi ėjo, tai čia realiai visiškai šviežas dalykas. Jo. Bet, nu, pavyzdžiui, tų istorijų iš burtininkų pasaulio, ne, jeigu taip žiūrint, tas Wizarding World, tai tu gali prikurti belekiek. Tai yra, nu gerai, fantastiniai gyvūnai nepaėjo. Hogwarts Legacy, ne? Žinai, tipo žaidimas. Jo. Dar platinus neturiu. Nu, padaryk tada žaidimą iš žaidimo filmą. Padaryk filmą ar serialą iš šitų Hogwarts'o įkūrėjų gyvenimo. By the way, bus antra žaidimo dalis. Jo, labai lauk. Nežinau, ką jie ten, blėt, įkiš. Kvidičą idėjas. Bet, hebra, jei jūs šiandien kvidišo tik tai einat, antrą dalį darot, nu, nežinau. Ne, aš tikiuosi, kad bus kažkas įdomiau, bet žodžiu, to plotų yra pilna, kokio yes. Tai gali vystyt, bet būtinai tau reikia vėl sėst ant tų pačių knygų ir vėl perkurti. Aš pačiais, nu, kaip mane... Man net skauda, kai aš pagalvoju, kad reikia... Aš tikrai žiūrėsiu, bet man taip, nu, nesinori, žinai, aš labai nenoriu. Yes. Ir, sorry, suklaidinom, 26-ais. 26-ais? 26-ais. Ok. Bet čia dar, oi, čia da gyvent reikia. Nu, oh well. Toks, tolokai. Bet, nežinau, aš bijau, žinai, kad bus kaip su Avataru. Aš toks biškį hype buvau apie Avatarą, biškį pažiūrėjau ir toks... Netflix'o? Jo. Nu, aš tai jo dar neįsijungiu. Ir taip, aš bijau, kad bus tas pas Harry Potter, kur tipo, nu, kaip ir lauki, žinai, nes, nu, taip, kažkas naujo. Mm-hmm. Vis dėl to mes mylim tą Harry Potterį. Bet aš manau, kad labai gali nuvilt.
Ir avataras, ką nori trumpai apie avatarą, flat, koks jisai nuklydęs iš tiesų yra nuo pačio anime, kas yra normalu. Ir šiaip, pavyzdžiui, žemės valdymas man biški nerealus yra labai lėtas toksai ir aš suprantu, kad tipo, nu, realiai fiziškai žemė yra labai sunki ir, ir bet filmukė visiškai kitaip vaizduoja labai greitą movementą žemės ir panašiai, ten bletai kelia tą sieną, ten visas drebantis. Tai, nu, realiai, tipo, visi kiti, kas ne žemė valdo, yra visiškai OP palyginus, nes tu tiesiog esi labai lėtas ir, nu, bet kai peržiūrėsim pilnai, apkalbėsim šitą. Okay. Realiai, tai va. Dar iš tų visų šiaip frančizijų, kurios tikrai galėtų. Nu, aš suprantu, kad ten irgi yra iš ko pasakot, bet yra Star Wars, žinai. Never ending story, blem. Jo, bet jie kuria serialus. Nu, jo. Kas, man atrodo, Mandalorian buvo visai neblogas serialas. Mm. Ir tikrai, nu, bent jau iš atsiliepimų, tai. Jo, nu, yra ten tų istorijų ir gal, nu gerai, gal šitą galima ir palikti, tebūnie, žinai, ten nu, irgi visas, ten visa, irgi visa, ta, visas pasaulis. Jo, jo. Tai visas pasaulis, žinai, kurį gali dar vystyti, tai gal ir okei, okay, žinai, man tik tai, man šiaip biškė alergija yra, bet čia mano asmeninis dalykas. Tai. Aš, žinok, irgi visiškai ne fanas Star Warsų, tai niekada nesupratau, bet aš, žinai, aš turiu šitą idėją, kad Dune yra mūsų Star Warsai, žinai, vat kaip visi sunku atskaičiuoti, ar millennials, ar boomeriai yra pasinešę ant Star Warsų, nes tiesiog buvo, tuo metu buvo bomba tiesiog, ne serija. Tai aš manau, priminsiu, kad aš esu millennialsas. Aš žinau, žinau, bet aš negaliu atskaičiuoti, man atrodo, čia boomerių labiau buvo Star Warsų. Ja, ja. Ne, tai aš manau, kad Dune bus mūsų tas dalykas, kur mes visi būsim pasinešę, nu bent jau aš tarp kitką pradėjau skaityti knygą ir dabar galiu pasakyti, kad aš buvau net supikau, žinai, paskaitydamas, kad tipo, kad Feidas Rota atsirastų filme, žinai, reikės laukti antro filmo, o knygoje, blė, 37 puslapį. Nu jo, bet nu, taip, nu, what the fuck. Nu, bet okay, labai šiaip cool vistas, viskas labai nais. Žinai, negali vis tiek paimti film, nu, knygos ir taip, kaip parašyta, taip ir, žinai, kestą, nu, ne kestą, o, žinai, rašyti visą skryną. Ne, aš suprantu. Tai. Bet nu, nuklydama. Ja. Tai žodžius ten su tom frančizėm. Tai aš dar vat niekaip ne, nu, kažkaip nepabaigęs tai Žiedų valdovų. Žinai, Žiedų valdovų trilogija, tai man iš viso yra viena geriausių trilogijų ever. Kokius, ja, bet jie nekūrė daugiau. Buvo Hobbitas toliau. Ja, buvo Hobbitas. Kuris toks, nu, toks šiaip sau buvo, žinai. Nu, tipo, fainai, nes grįžti atgal į viduržemį, bet whatever. Ir tada atsirado Rings of Power, žinai. Kurio abie antras sezonas, man atrodo, šiais metais Birželį ir Liepą išeina. Birželį gal. Kartu su House of the Dragon. Mane biškis subiesino tas serialas. Aš labai ilgai, žinai, nu tipo, nu jau draugai jau sakė, jau žinai, gal pizdon jau. Ne, nebe. Pizdon. Ne, nah, tipo šūdas. Ne, sakau, nu davai, nu da žiūrim iki galo, žinai. Ne, nu, jau pradėjai. Jo, nu pradėjai, jau reikia, nu pabaigti, žinai, nu vis tiek istorija ir panašiai ir Žiedų valdovas, nu tai kaip čia, žinai. Nu ir fuck, koks šūdas. Žiūri blogai. Nu reikia ar nežiūrėt, žinai. Man čia toks kaip ir su House of the Dragons irgi girdėjau, kad nu šūdo gabalas, nu tiesiog. Nereikėjo kur. Nu. Ką žinau, man nebuvo labai blogai. Šiaip tamsus, blėt, kaip nežinau kas. Tamsus. Blėt, viena serija buvo tokia, kur žinau, kad atrodo žibintuvėlį nori įstatyti, žinai, iš galo teliko, kad šviesi. Nu, ta prasme, brightness atidinti. Kai buvo Game of Thrones, aš tam, man atrodo, nu, paskutiniam sezone, ten kova, kur nichuja nieko nesimatė. Tai čia tas pats, blėt, viena serija, kokia 20 minučių, aš atsimenu, žiūrėjau, nu, nieko, blėt, nesimato. Vat kaip išjungtum salį iš visas ir bandytum nufilmuoti, žinai, dalykų. Ir tamsu, kaip šiknoj. Bet šiaip labai neblogų charakterių yra ir aš tiesiog laukiu pažiūrėti, kaip ten prasitęs, tai nemirštu, kaip jau ten, žinai, drebu net kaip noriu, bet, nu, nėra, kad labai pykčiau. Bet va dar grįžtam prie Žiedų valdovo, tai šiais metais turėsim naują filmą, iki nusišleidžia gruodžio mėnesį. Bus animacinis filmas apie kažkokį ten mūšį, žinai, War of Free. Nežinau, mane šito Žiedų valdovo fanai uždaužys, bet
Rohirrim, gal War of Rohirrim, kažkas tokio. Tai, bet man įdomu vien dėl to, kaip jį pateiks, nes kol kas jokios vizualinės informacijos nėra. Neaišku, nei kaip atrodys, nei ką. Tai tiesiog, va, nu, kažkaip nežinau. Įdomu, kas gausis. Aš nežinau, man kažkaip, kai kuri filmą, tada kuri filmuką, animacija, toks kažkaip... Nu, bet aš nežinau. Aš nežinau, kas labai bus. Labai random. Jo. Bet, nu, nesakau, kad blogai, nu, tai gal paeis, who's not. Kas dar iš tų senų frančizijų, žinai, iš tų senų pasakojimų? Senų pasakojimų. Aš, žinok, dėl gladiatoriaus svarstau vis dar. Ar... Ne visai frančizė, bet okei. Okay. Nu, tipo jo, bet vis tiek... Legacy sequel. Gaivina. Mhm. Tai toks... Nu, pamatysim, tada gal pašnekėsim, bet... Va dabar prisiminiau. Jo, pašnekėsim apie šitą gladiatorių tada, kai jisai išeis gal, arba bent jau kaip koks traileris. Nenoriu, žinai, stumt anksčiau laiko, ja. Nes galbūt jis visų labai zaibys bus. Bet vat, vasarą, nu, čia už kelių mėnesių pasirodys šitas naujas Alien filmas. Jo, aš jau dar vienas toks, kur... Nežinau, kaip vertinti, nes... Apie viską, apie nieką. Jo, nes tipo režisierius ir ten kurieji kiti, bet pats Cameronui tipo parodė tą filmą, žinai. Ir jis ten preizina, kad tipo, labai zaibys padarytas. Nes šiaip buvo daug tikrai labai prastų alienų visokių, apart ten tų originalų, aišku, žinai, bet Alien vs. Predator ir visi kiti šūdai, žinai. Bet pavyzdžiui, išėjo posteris, blėt, zaibys posteris. Posteris? Nu jo, nu bet ta prasme... Iš posterį negali spręsti. Nu ne, tai aš nesakau, kad filmas zaibys vien dėl to, kad posterį zaibys. Bet jeigu posterį zaibys, nu gal ir iš filmas bus zaibys. Nu, negali žinoti. Posterį zaibys, reiškia, įkišo pinigų. Ar reikia retirinti šitą frančizę? Manau, kad taip. Seniai. Seniai. Nu. Ieškoti kitų pasakojimų ir kurti kitas veiklas. Nes buvo prei filmas su apie Predatorių, žinai. Mhm. Kuris man beje patiko, bet ten buvo daug kritikos, kad tipo Predatorius buvo nukilintas indienų mergaitės. Bet akivaizdžiai nesuprato žmonės pačios idėjos filmo, bet žodžiu. Man tiesiog norėtųsi, kad tie filmai, kurie kažkada buvo labai hype, nu pykė, žinai, tipo, su gerais charakteriais, gerom istorijom, kad nu, jūs nebespardykit to negyvo, žinai, nu tipo arklio, nu kaip ten, tas, tipo, tiesiog palikit oriai, žinai. Tai ir Matrica turėjom prieš kelis metus. Blet, va čia tai tikrai reikia marinti tą reikalą visą. Nu, jie galvoja, kad bus zaibys. Bet nebuvo. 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 Tai, toks, čia to, aš manau, čia kazinkė, žinai, yra toks, bet išmeti tą monetą ir, nu, arba paeis šitas, arba ne, toks. Nu, ir dar kalbant apie frančizės visas, dar galim, nu, Marvelio gal neliečiam, nes jau esam kalbėję apie jį, žinai. Šiaip, trumpai apie Marvelį, aš galvoju pasidaryti savo vasaros challenge'ą ir peržiūrėti visus Marvelio filmus. Oi, blemba. Prisivyt per vasarą. Gerai, malačius. Nu, aš tau, savo keliu tokį, bet matysim pagal situaciją. Bet tikiuosi paeis. Ir tada galėsiu vėl grįžti, nes man atrodo, šiais metais mes neturėsim Marvelio nei vieno filmo. Deadpool'as. Ai, nu, gerai, bet... Jo, nu, patie Marvel studijos nebus. Sony išleidžia 3 filmus. Nu, jau vieną turėjom, Adam Webb. Okay. Tada Kreivenas išeina, Kreiven the Hunter, kuris, nežinau, koks tam bus. Ir dar metų gale bus Venomas trečias. Tai... Nesujaudinu, galiu pasakyti. Karo, nieko gero, aš iš Sony nieko nebesitikiu, man... po jų failų vieną paskai kitą. Tai... Gal tiesiog per daug tų herojų, blėdi. Nu, per daug. Bet sakykim. Turim tas visatas, okei. Okay. Marvelį gal patys irgi persistengėjau. Melžia. Ir aš manau, kad ta pati Marvel Universe irgi turėtų pabiškiai rauktis. Ir hebra, 40 filmų, blėt, jūs turit. Plius dar serialą. Šiaip aš sutinku. Nu, jau gal aš norėčiau, kad filmai... nebeskubėtų. Aš tiesiog norėčiau, kad jie grįžtų prie to... modelio, kaip jį dirbo pirmose trijose fazėse, žinai, tai aš suprantu, kad taip sunku yra, žinai, išplėsti visatą, bet jūs geriau, žinai, long termų dirbkit. Nes dar 50 metų galėtų. Per vienus metus du filmus paleisti, čia yra, nu, tiesiog kosmosas. Nu, bet jie leido, žinai, tai viskas tvarkoja, bet nereikia paleisti 3 filmų ir 17 serialų, žinai, nes, nu, tada tikrai kenkia kokybė, žinai, tai
tiesiog investuokit į kokybišką ne turinį. Ne tik kokybė, bet ir nu, žiūrovas, nu tu negali blėt, visko pažiūrėti ir tau atsibosta realiai, nes ja. Tu kaip ir nori vytis, bet tu vyjiesi jau iš idėjos, kad tau reikia vytis, o ne dėl to, kad tu iš tiesų mėgaujasi tuo. Tu tiesiog po 20 metų vaikai, kai žiūrės visą MCU. Nu nežiūrės, nes blėt, tiesiog per daug yra. Dabar, aš nesakau, aš kažkada pasijungiau Movies in Order, nu blėt, tą scrollinį sąrašą nesibaigiu, aš aišku dar skipinu kai kurios, pavyzdžiui, Halko, aš net nežiūriu, nes jis net ne tas Halkas, kuris, ja. Tai man jis visiškai nei tema, tai aš tokių net nežiūriu, aišku, Iron Man, tai visą sužiūriu, nes blėt zaibys. Kapitonas Amerika, irgi labai mėgstu. Vietom. Vietom. Ja. Bet šita franšizė irgi, manau, turėtų kažkaip, vėlgi, ties endgame galėjo baigtis. Ne? Ne. Ne, aš nesutinku. Aš tiesiog manau, kad jie per daug įsigazavo, žinai, ties endgame'ui ir tada pradėjo spausti gazą dugną, žinai, ir pradėjo biškai šūdinti. Nu, ta prasme, tiesiog išlaikyti ir galėjo tempą ir dabar reikia stabdyti, žinai. Kad nebūtų reikėjo stabdyti, reikėjo laikyti tą patį tempą, jie labai per daug užsivarė. Tai aš tiesiog noriu tikėti, kad jie sugrįž biškai atgal, prisilaikys, nes čia kalba jau, tipo, kad jau ten nukencelino tam tikrus projektus, nesako dar ką, bet tipo, kažkiek ten tyliai tipo, nugesinti ir jau nurašyti. Tam tikrus projektus nukencelina, grįžta ten tipo į kokybę, žinai, mažiau, bet geriau, žinai. Tai, ja. Va tai, va, čiūrikus laikau, kad tiesiog susigražintų atgal tą, tai kas buvo, kas vedė jų franšizę, kodėl jie visuomet buvo geresni negu DC. Nes jie visą laiką buvo geresni negu DC. Visom prasmėm. Stiek reikia įkišti šitą. Taip. Aš dar, taip, na, nu, nu, nu taip, nu, nes ne... Blet, nu, ta prasme, buvo 30 filmų Marvelio, iš kurių 15 buvo geri, ir buvo, nežinau, 10 DC filmų, iš kurių vienas, blet, buvo geras. Na, jo. Nu, tai apie ką mes kalbam? Nu, tai... Ir aš dabar, ta prasme, nu, gerai, žiūrimi buvo 3. Shazamas, Aquamanas ir Wonder Woman. Bet ir jie nebuvo rimti, nu, Shazamas yra... Nei vienas jų nebuvo rimtas, visi buvo spalvoti ir subairis. Toksai... Ir tada dar buvo visai nieko, buvo Man of Steel, dėl to, kad Henry Cavillas buvo labai... atitinkantis viziją Supermeną, žinai. Visa kita buvo chlamas. Nu, kad ir kaip bežiūrėsi, nu, man asmeniškai, aš aišku nekalbu apie Nolano ten, ta, nes ten ne DCEU buvo, ten buvo ne, atskira trilogija. Nolano trilogijos jūs nelieskit, blėt. Bet gerai. Aš grinai apie DCEU. Nu, visi buvo prasti filmai. Nu, man dar patiko ten aparto pagrindinio blogiečio, kuris man gal nelabai lipo dėl to, kad keista žvaigždė buvo, bet man patiko pats vaibas šinai Suicide Squad'o, kurį Ganas darė. Jo, ok, Suicide Squad'as buvo tikrai neblogas. Bet Ganas Squad'as, ne Aira Squad'as. Taip, taip, taip. Nes ten tai buvo generinis šūdas ir ten dabar visi reikalauja, aišku, Aira Cut. Eikit jūs nakui su savo Aira Cut. Padarė filmą, padarė šūdą, jeigu jis nesugebėjo apsiginti prie studiją, kurie šiaip jau labai įvertina ir, žinai, Snyderis, produceris buvo, tai, nu, patys kalti. Ir nereikia čia nais išradinėti iš naujo tų pačių istorijų, kurios yra niekam neįdomios. Ir šiaip prastas buvo. Tai va, tai aš dabar tiesiog džiaugiuosi, kad šita visa ta nahui skrepinta ir... Griūtis. Kas? Griūtis vyksta. Nu jo, tu prasme, nu jie pabaigė viskas. Aquamanas antras atėjo, pasibaigė viskas, uždarom klausimą, žinai. Dabar tylu ramu, Ganas kūrė naują, faktiškai dvi, bet dvi visatas, viena bus ta tokia gretutinė, kur tipo nėra bendrai susiję su visais superherojais ir ten į ją, man atrodo, pakliūna ir Batmanas patys, ono, žinai, ir tas Pingvino dabar serialasgi bus, Batmano blogiečio. Mhm. Nes man čia prieš porą dienų trileris išėjo ir Jokeris yra toj pačioj visą, nu taip pat ten tie gretutiniai tokie. Ne, nu, ten kur Batmanas, tai ten turi būti kažkas, žinai. Jo, ir dar yra ten visų kitų kažkokių veikėjų, kurių mes nežinom, bet, nu žodžiu, bet jie vystysis. Tai dabar Ganas ir kuria ir DCU, jau, taip pat DC Universe. Tai pats pirmas bus Supermano filmas, vadinasi Superman Legacy, dabar man atrodo jau dabar tik tai Superman pakeitė pavadinimą. Naujas kastas, viskas ten daug kritikos gauna, kad savo draugelis vėl susikvietė į filmus. Nu, bet jis kūrė su savo draugais, nu, tai jis pažįsta juos, jis pažįsta aktorius, jis pažįsta savo brolį, kiek jis gali vaidinti, žinai. Kodėl ne, nu, jis, nu tiesiog laikūrė. Ir aš tiesiog, kai žinau, kiek jis gali sukurti, kaip jisai sukūrė iš nieko Guardiansus ir padarė nuostabią trilogiją, žinai, tai aš tiesiog nuo širdžiai tikiu, kad jisai
ims kontentą iš komiksų ir, nu, jį perkels gerai į kino ekranus. Tai va tiesiog reikia tikėtis, kad Supermenas bus, nu, nebus vaikiškas, žinai, toksai labai ir, bet bus smagus. Ir lygiai tas pats, kas tęs toliau, nes tenais ir Batmanas su Robinu turėtų būti, palauk, man atrodo, net atsidaręs su... Man, žinai, aš net ir apie Supermeną pasakyčiau, kad galbūt irgi jau parodytas tas Supermenas. Jo, šiaip labai daug, bet bus va, The Brave and the Bold, tipo, apie Batmaną ir Robiną. Ir tas Supermergina, Batmanas... Swamp Thing, va, turėtų biškai prisiubekų pritraukti. Tas pats Batmanas irgi turėjo daug skirtingų aktorių, daug skirtingų kartų, ir jo, ir Nolanas, ir ne tik. Nu, ta prasme, tikrai buvo daug filmų, ir jo skirtingos interpretacijos, jie yra skirtingai parodyti, bet... Jėzau, per mano gyvenimą. Biškai pabodo, ble. Aš mačiau Batman. Batmanas buvo Klūnis. Taip. Kitonas. Bailas. Po to, ar ne? Bailas buvo, paskui Batflekas. Aflekas. Ai, Aflekas dar jau. Ir Pattinsonas. Ir paskui dargi tau serialo, ten tas aš neatsimenu dabar jo pavardės. Bet, žodžiu, tai Batmanų buvo, va. Taip, ir serialų, ir filmų, ir visokių ten, ko tik tai nori, ir... Man vis tiek geriausia bus Nolano trilogija, daryk, ką nori. Aš taip let Christian Bale myliu tiesiog. Jo. Ne kaip žmogų, kaip aktorių. Žmogų žinau, kad debilas, tai sorry. Bet vaidina jisai labai gerai. Tai... Ir tikrai labai tiko Batman rolė. Ir ypač tas, man gal pats sakyčiau, geriausia jūsų yra beginning. Man visada patinka tie susikūrimai. Kaip tai atsiranda, kaip, žinai, tas jo mokymasis to, žinai, ten, nežinau, kokia ten šalis, who's night, bet panašu į... rytiečių kultūrą. Tas efektyvės, aišku, jo, tas, visi pavadinimai. Jo, bet žinai, tas... Kur Ra's al Ghul'as, ne? Kur jo, kaip ir Gotham'as, aišku, yra efektyvus, žinai, bet tas tapimas ninzė, žinai, visokia. Nu, tiesiog įdomu ir tikrai labai gerai įkūnijo. Ir man, kaip pasako Batman'as, man tikrai Bale'o veidas yra ir daryk tu, ką nori. Jo, aš pritariu. Ir šiaip man, pavyzdžiui, toks keistas sprendimas, supranti, su Marveliu, pavyzdžiui, ne, tai, nu, apart to Spider-Man'o, kuris nuolat keitėsi, žinai, daugiau nėra. Nu, tipo, daug aktorių yra savo charakterių veidai, žinai. Jo. Tai Iron Man'as, aišku, yra Downis, yra Thoras, yra Hemsworth'as, Kapitonas Amerika yra ir visą laiką bus Evans'as, ir man nesvarbu, kad perėmė ten tą šildą, žinai, bet vis tiek Evans'as visą laiką bus. Ir... Scarlett Johansson yra juodoji našlė ir taip toliau ir panašiai, žinai. Hulkas keičiasi, Spider-Man'as keičiasi, nu bet čia nesvarbu. Hulkas tik vieną kartą pasikeitė, tai... Na, Hulkas tai buvo Erikas Bana, buvo Edvardas Nortonas ir dabar turim šitą Marką Ruffalo. Ai. Aš čia nekalbu dar apie tuos senuosius, kur serialuose vaidina 70 kažkai. Ne, apie bet tai. Bet iš tų filmų. Aš kalbu iš Bano į... Ne, Nortonasgi buvo. Nu, tai taip. Nu. Ir aš nemačiau, kad dabar vėl pasikeitė. Taigi Markas Ruffalo vaidina. Aš atsilikęs, pizdėts tiesiog yra. Anyway. Visi turi savo veidą, žinai. Nu, sakau, vėlgi, apart Spider-Man. Ir tada turim DC visatą, kur tu negali susieti personažą su vienu veidu. Nu, nes, ta prasme, Batmanų yra 5 ar 6, Supermanų yra 5 ar 6, žinai, Wonder Woman, nu, okei, viena, bet jinai ten su vienu geru ir dar vienu šūdinu filmu ir dar ten keliais kamio. Ir visa kita jie tokie, žinai, nu, tokie jokie, žinai. Ir iš tų personažų, nu, kokie jie ten įdomus buvo, nu, tai Batmanas ir Supermanas daugiau, nieko tenais nėra. Ir jo, ten kūrė tos serialus, ten dar kažkas, nu, bet, nu, nieko, nu, ta prasme, ten tokia tuščia visata buvo. Kad nu, palyginus su Marvel, tai ten buvo visiškai tuštuma. Nu, taip. Kai tu visiškai įsitraukas ten... Aš nesakau, kad blogos istorijos, ten jų labai įdomios istorijos komiksuose yra, bet, nu, ta prasme, jų nepertikė į filmus. Gal dėl to niekada ir nebaudys į fanas, nes... Nu, turbūt. Nu, tiesiog nesužavėjo. Tu gauni, va, dabar, žinai, kaip mėlyna ir raudona piliulė. Ja. Marvel ir DC, nu ką, aš tai Marvel įmu, nes ta prasme pasižiūrėk vieną, du filmus ir tu supranti, kad gerai padaryta. Ypač tie pirmi pradiniai filmai. Jo, vėliau gal biškį nusivažiavo, ten biškį gal per too much buvo dalykų, bet visa ta Iron Man'o serija, Spider-Man'o, nu gerai, Spider-Man'as ten irgi vietom buvo... Vieni geri, vieni ne jo, visai. Toksai, čia, kur, okay. Gal kai kurių filmų nereikėjo, bet nu, whatever. Bet pats susikūrimas ir plėt mes turėjom trilogijas, kad vieną charakterį įvesti visatą, tai
Ir blėt, tik vėliau filmus, apjungia juos. Jo, per tris filmus, tai tu jau, blėt, tu su juo gyveni su to charakteriu. No. Tu tiesiog jau man... Tai... Nu tai va, tai tuom ir skiriasi, blėt, nuo DC ir... Mhm. Tai va, aš tikiuosi, kad Ganas, kuris matė, kaip yra kuriamas Marvelio tas pasaulis, kuris žino, kaip kurti istorijas, ir geba režisuoti, ir scenarius parašyti, žinai, aš tiesiog tikiuosi, kad jisai sukurs kažką gero iš DC, kurie irgi turi daug gero kontento, tik tiesiog jį reikia gerai perkelti į ekranus. Bet bus sunku prikelti, žinai, tokį merdintį jau dalyką. Nu tai už tai jį, jį numarino, tai jo tiesiog jo. Iš naujo kūrė, žinai. Dabar tai. Turi, žinai, bet tu vis tiek jau, žinai, daug kas yra nusisukę. Jo, jo. Nu, aš manau, jeigu turi panašių nuomonę kaip mano, nu tu tiesiog nebeduodi antro šansų. Nu, tipo, žinai, kad bus šūdas toks, tai pochui, nežiūrėsiu. Jam yra blogai dėl to, kad pirmas dalykas, tai tie, kurie žino, kad yra blogai, nebenorės žiūrėti. Būtent. O yra dar viena grupė žmonių, kurie yra Snyderio fanboy ir iš principo nežiūrės. Dėl to, kad Ganas daro. Nu tai va. Tai... Nes jų akise Ganas nužudė, žinai, DCU, nors iš tikrųjų tai Snyderis nužudė DCU ir paskui ateina žmogus, gavosi atpirkimo žy, žinai, iš to. Jo, nes tu turi šūdną dalyką prikelt. Tau nesigauna ir tada, ai, tai čia per jį, nes jis jo. Nesugebėjo to padaryti. Nu tai va, nu, gaidys, tikrai bus labai sunku, aš tikiuosi gal, kad prikels, nors dėl manęs tai jo. Tai... Ai, man jau, iš tikrųjų, tai galėtų tiesiog pradėti normalius filmus, kur tiesiog, ne apie DC, o tiesiog turiu galvoj, kad naujų idėjų ir naujų filmų. Daugiau kaip Denis Villeneuve ir Nolanas ir tas pats Tarantino ir visi kiti režisieriai. Ir Richardas Linklateris ir kokius tik tai nori, vardink iš eilės tos normalių, nu tokio nu kitokio kino kūrėjus, kad ir fantastinių filmų, bet netų čeininių, žinai. Jo. Tiesiog jūs kurkit naujus filmus, naujus istorijas, naujus veikėjus, naujus personažus, ta prasme, viską, naujus pasaulius, nesvarbu, ta prasme, bet nu kurkit. Yra daug ir literatūros, iš kurios galima dirbti, žinai, kam tiesiog sėdėti ant to paties čeino, kuris jau, nu, išvargino. Tiesiog. Ir viso. Į filosofiją nuėjom, bet tada gal tiesiog baigim šiandien. Ir ką, nu tai ačiū, kad žiūrit. Laukiam komentarų, laukiam šėrų ir visokio kito dalyko, kas mums visai padeda, kaip jau minėjom pradžioj. Yes. Parašykit, kas manot, kad irgi turėtų užsibaigti. Manau, yra tikrai labai daug frančizių, kurios melštos, išmelštos ir jau turėtų pasibaigti, bet dar niekaip nepasibaigė, tai jeigu turit tokių, tai parašykit. Tiek išsirentinam, kad aš jau pavargęs jaučiuosi. Jo, žinai, rentas svargina visi su, tu turi stumti. Bet, nu, bet čia vis tiek mylim kiną. Ir, jo, nu, ir tu turi, žinai, čia, tu turi šnekėti ir apie gerus dalykus, ir apie blogus dalykus. Nu, jeigu tokių yra, tai ką padarysi, žinai. No. Tai va, tai nepamirškit pasubscribint, mums labai mažai trūksta iki 200 subscriberių, pasišėrinkit su draugais, jeigu manot, kad kitiem draugam gali patikti, palaikinkit ir kaip parašykit savo idėjų, žodžiu, grįžtam, atsižvelgiam į komentarus, bandom, va, šį kartą praktiškai nečiapsėjom, man atrodo. Nežinau, nereagavau, bet... Ai, gerai, ačiū. Palauk, stop. Godzilla, blėt. Stabdykit Godzilla, gana. Kiek filmų yra? 25? 30? Gana, visio. Dar daugiau man. Tie galima, blėt. Ta pati, King Kongas irgi. Nu chuinė, bežionė. Nu, ja, nu kiek ja. Jie gali kapotis. Ja, ir su kiekvienu išėjus. Filmu vis aukštesni auga, blėt. Jau tuoj, žinai, kur bus tiesiog pasaulis ir matysi, žinai, tokius mažus, žinai, ant pasaulio chujernas. Nes jau... Žodžiu, gana Godzilla. Godzilla laimėjo Oscarą. Aš tą filmą beje pasižiūrėsiu, kai jis atsiras online, nes aš, nu, ta prasme, kažkurio iš tų mūsų platformų, kurias sekam, tai tiesiog prenumeruojam, taip sakykim. Bet kadangi nebuvo kaip, tai dar nemačiau aš jo, bet aš labai noriu pasižiūrėti, tikiuosi, kad bus geras, bet užtenka čeininių Godzilla's filmų. Gali Japonija su savo Toho studija, žinai, kurti tuos tikruosius japoniškas Godzilla's, žinai. O kam? Nu vėlgi, okay, mes vėl tapai. Nu gerai, galim, užtenka. Negali, cool, viskas. Gerai. Palikit. Palikit. Visio, gana. Viso gero. Viso. Ačiū uždėmesi. Iki. Davai.